Gerą vakarą BTV žiūrovai, šį šeštadienį BetSafe LKL čempionatas kviečia jūs į Šiaulius, kur mūsų laukia įnirtingos ir abiem komandoms labai svarbus Lietuvos šiaurės derbis. Šiauliai ir Pieno žvaigždės turnyro lentelėje žengia kojo, nužima, na, dalinasi penktą ir septintą pozicijas kartu su Utenos Juventus. Visos komandos yra iškovojusios lygiai po 9 pergalės ir, na, jau neužilgo čia Šiauliuose prasidės tikras mūšis, o prieš jį pagrindinius šio mūšio taškus pamėginsime sudėlioti kartu su Rūteniu Paulausku. Taigi, labą vakarą, Rūteni. Labas vakaras. Na, jeigu mes pakalbėtume apie tai, kad Pieno žvaigždės turbūt nieko nestebina, visi ir įsivaizdavo, kad ši komanda maždaug prieš sezoną turėtų būti kažkur penktoje, šeštoje pozicijoje, galbūt netgi iššauti ir aukščiau, tai šiauliečiai turbūt yra šio sezono, na, tokia savotiška staigmena, ypatingai dabartinė Šiaulių komandos forma, kuri yra, na, nuostabi. Praėjusią savaitę įveiktas ir Neptūnas, ir Juventus klubas. Atrodo, kad ši komanda stebina šiemet labai smarkiai. Na, lyginant su pernai metais, tikrai komanda stipriai paaugėjusi. Ir aš, jeigu palygint šias dvi komandas, nepasakyčiau, kurie šiandien atiduočiau pranašumą. Todėl ir pasirinkimas geras rodyti šias rungtynes ir turbūt mėgausimės krepšinio. Praėjusią savaitę rungtynės su Juventus klubu, po jų Antanas Sireika pasakė, kad, na, tai buvo svajonių rungtynės treneriui, 120 pelnytų taškų, be abejo, apie tai turbūt bylojo. Na, fantastiškas Šiaulių žaidimas pastaruoju metu. Na, aš galvoju, kad tai buvo ne tik tai komandai fantastiškas vakaras, bet ir vienam iš žaidėjų, Zaislavtui, kuris beveik negalėjo pramesti nuo trijų taškų linijos. Na, ir turbūt visi kiti vaikinai sukovojo puikiai, idealiai, ir manau, kad per didelis turbūt smūgis buvo Utenos komandai, kuri tikrai jautė didelį kartelį po to. Abi komandos turi labai išreikštus snaiperius, kurie, na, kai rungtynės yra jų, sakykime, jų yra diena, tai žaidžia tiesiog fantastiškai ir gali nužudyti bet kokią komandą. Praėjusiame ture matėme, kad Zaislavtas iš 15 tritaškių pataikė net 12, pelnė 41 tašką, beje, net 15 tritaškių taip pat išmetė ir Ausėjas į Lietkabelio krepšį, tačiau pataikė tik 6, na, sąlyginai tik 6. Ir ar duotumėt kažkuriam iš jų, sakykime, tokio favorito statusą, jeigu kalbėtume apie šiuos žaidėjus, ir, na, ar tikrai tie žaidėjai yra tokie svarbūs abiem komandom? Sunku kalbėti apie favoritus, bet man atrodo, kad Antano Sireikos treniruojimuose komandose visą laiką buvo sistemoje žmogus, kuris pataikydavo iš toli. Ir vyresnės kartos žiūrovai turbūt atsimena Giedrių Pečiulionį, kuris žaidė 2000 metais čia ir buvo puikus metikas. Po to prisiminkim Lietuvos rinktinę su Arvidu Macijausku. Net ir praeitų metų Utenos komanda, kur, atsiprašau, už praeitų metų, kur buvo Butterfedalas. Dar anksčiau, kada Antanas dirbo Žalgirėje, buvo Ainaras Bagackis. Todėl aš manau, kad neatsitiktinai šiandien yra Zaislavtas, kuris, manau, kad yra šiandien šiek tiek pranašesnis, bent jau pasitikėjimo prasme, už Ausijį, kuris yra jo varžovas. Mes dabar keliaukime į rūbinės, pasižiūrėkime, kągi kalbėjo Antanas Sireika ir taip pat Gediminas Petrauskas, kuriam, na, tai yra neįlinis, be abejo, rungtynės sugrįžimas į Šiaulių areną, kurioje, galima sakyti, na, kuriame mieste jis padarė, galima sakyti, pirmuosius tokius rimtus trenerio žingsnius. Taigi keliaujame į rūbinės, o po to sugrįžtume čia atgal į studiją. I like this. You are concentrated. Only game, no more. No more, no. No picture, no flowers, no photo. Okay, guys. Concentrate, we must be. Concentrate, this is good. You understand, this is very important game. If two teams close and standing, this is very important game. Who will win? It's not a question, it's only philosophy. Okay, guys, so we know where is the key moments for us, where we need to start. We need to pay attention to the main players, but don't forget that they all have a freedom. They play free basketball. And one of the key moments today is going to be to stop offensive rebounds, to box out well, not to give them second chances, and to use that day going on the board, all five players, to use in our advantage, to run fast break. But in order to do that, we need to box out first. Na, Antanas Sireika minėjo, ką mes puikiai visi taip pat žinome, kad tai yra labai svarbios rungtynės, kalbėjo ir šiek tiek apie
praėjusias šventes, kad jau reikia pamiršti gėlės moteris ir koncentruotis į aikštelę. Na ir aišku, kad komandos žengia kojo kojon, yra lentelės, turnyro lentelės kaimynės ir be abejo pergalė tampa dvigubai svarbesnė. Gediminas Petrauskas akcentavo tai, kad žinome Šiaulių pagrindinius žaidėjus, bet negalime koncentruotis tik ties jais. Ir na, šiauliečiai yra labai mėgstanti lipti, kaip sakoma, ant lentos komanda ir tą galima išnaudoti bėgant gerai į greitas kontratakas. Taip kalbėjo Gediminas Petrauskas. Na, turbūt įskyrėme prieš tai snaiperius, negalima nepaminėti dviejų naudingiausių krepšininkų BCF Lietuvos krepšinio lygos, tai yra Laurynas Birutis ir Viačeslavas Bobrovas. Na, galbūt netgi šiandieną teks jiems ir tarpusavyje pasigrumti, nes Pieno žvaigždžių ekipa yra šiek tiek išretinta, negalė žaisti Lisas Šoši, taip pat Stepas Bobrauskas yra, nėra jo paraiškoje. Na, ir kaip jūs įvertintumėte šiuos du žaidėjus ir jų svarbą komandai ir apskritai, na, turbūt, kad Biručio karjera gali pakilti ir iki NBA, o Bobrovas turbūt Eurolygos žaidėjas, na, pagal, žiūrint pagal šį sezoną. Na, kiekvieną kartą turbūt susitikę, kalbėdami apie Šiaulius, išskiriam kaip vieną svarbiausių figūrų Lauryną Birutį, kuris šiame tikrai žaidžia puikiai, stipriai progresuoja, bet jo varžovas yra tikrai labiau patyręs, atletiškesnis žaidėjas, nors mažesnis, bet greitesnis. Todėl kiekvieną kartą tenka pamatyti vis kitokį Lauryną Birutį ir aš galvoju, kad šiandien jam bus tikrai labai nelengva. Bet, kaip ir minėjai, Arvinai, labai stipriai galėtų paveikti Pieno žvaigždžių komandą dvi netektys. Tai Soši ir ypatingai Stepo Bobrausko nebuvimas, kadangi Pieno žvaigždės išvykoj, na, turi turėti tokius žaidėjus, kaip Steponas Bobrauskas, norėdami tikėtis pergalę šiandien. Laurynas Birutis, beje, yra žmogus, kuris jau 14 rungtynių renka dviženklį ir didesnį skaičių taškų. Praėjusiame ture taip pat sužaidė fantastiškai, iškovojo net 37 naudingumo balus ir tai yra fantastiškas rezultatas. Nikita Balašovas, žmogus, kuriam atvykus Lisui Šoši, kuriam teko šiek tiek prisimti mažesnį vaidmenį komandai, bet šiandieną turbūt vėlgi reikės jam žaisti daugiau. Tą matėme ir praėjusiuose rungtynėse su Lietkabeliu, kai šis rusas praleido aikštelėje net 31 minutę ir, na, galima sakyti, kad šiandien ant jo pečių taip pat daug kas priklauso. Taip, labai daug priklauso, ypatingai priklauso nuo gynybos, kaip Pasvalys yra pasirengęs ir kaip supranta gynybą ypatingai prieš Zaislavą tai Birutį, kadangi šių dviejų žaidėjų rolė polime yra tikrai puikiai ir kada Vytautui pavyko laimėti, aš galvoju, pavyko ne tik tai sustabdyti juos, bet ir pavyko primesti gerą žaidimą polime. Todėl abiejų dalykų reikia, abiejų faktorių šiandien reikia. Gediminas Petrauskas ir grįžimas į Šiaulius, na, jūs kaip iš trenerio perspektyvos turbūt ypatingas vis tiek jausmas, na, nėra eilinis rungtynės. Na, taip, žinant, kad nemažai laiko praleidai čia, bet iš kitos pusės tie grįžimai ir išvažiavimai šiandien tampa ta tokia, sakykime, kasdienybė ir manau, kad sentimentais treneris negali labai stipriai gyventi. Trojus Tayloras yra žmogus naujokas Šiaulių ekipoje, jam šiandieną baigėsi tas bandomasis laikotarpis, šiandien paskutinis rungtynės ir reikia jam, na, sakykime, atskleisti save gražiausiomis spalvomis. Tai yra įžaidėjas ir, na, sakykime, ar reikia Šiauliams dar vieną įžaidėjo, Sabeckis žaidžia po 30 minučių, žaidžia tikrai labai gerai, Kristupas Žemaitis keičia jį, bet, na, galbūt įgavus dar vieną papildomą žmogų, kurio šiauliečiai ieško, galbūt atrištų dar rankas šiems žaidėjams, nes jie tokie labiau kombo gynėjai, abu gali žaisti ir atakuojančio gynėjo pozicijoje. Labai sunku atsakyti iš tikrųjų šitą klausimą. Labai daug priklauso nuo to, kaip treniruočių metu, kokie yra, sakykime, ateities planai komandos. Žinom, kad šitos komandos žaidžia BBL lygoje, pusfinaliai susitinka. Ir turbūt Šiauliai ir Pasvalys, na, bandys iškovoti tą titulą BBL. Todėl ne vien tik tai čia LKL sprendžiasi daug kas. Negaliu atsakyti pilnai. Na, tikėkime, kad atsakys šios rungtynės, kurios jau prasidės visiškai netrukus, taigi Šiauliai prieš Pieno žvaigždės, na, intriguojantis mačas ir kas iškovos tą penktąją vietą reguliariajame sezone tikrai nesispręs dar būtent čia ir šiandieną, tačiau, na, dėti didelį žingsnį tikrai galima, taigi niekur nepabėkite, likite su BTV. Thank you.
Thank you.
Gerą šeštadienio vakarą visiems krepšinio istorijams. Jūs sveikina Lietuvos krepšinio lyga, jūs sveikina Šiauliai, kuriuose netrukus dvikova, kurią galima drąsiai vadinti centrinė. Šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje Šiauliai prieš Pasvalio pieno žvaigždžių komandą. Čia momentai truputėlį anksčiau, nei viskas vyksta dabar realių laikų Šiauliuose, o realių laikų lieka vos porą minučių, kai tik tai bus išmestas kamuolys aikštės viduryje ir prasidės mūšis, kuriame, man atrodo, turėtų būti 40 minučių įnirtingos, azartiškos ir intriguojančios kovos, kadangi ko gero, bent jau prieš prasidedant šitoms rungtynėms, reikėtų sakyti, kad varžovai yra vienas kito verti. Galbūt net šiokie tokie favoritai, netgi šios dienos rungtynėse yra Šiaulių krepšininkai, kurie yra pakilę ant gražios bangos ir po dviejų pergalių iš eilės, kas iš tikrųjų yra tikrai labai didelis žingsnis Šiaulių komandai šį sezoną. Šiauliečiai yra užkopę net iki penktosios turnyrinės lentelės vietos. Tiesa, aišku, ta penktoji yra sąlyginė dėl to, kad laipteliu žemiau yra kaip tik šiandieninis varžovas Pasvalio pieno žvaigždžių komanda, turinti tiek pat. Tai yra 9 pergalės ir tai yra ne tik tai principinė dvikova, tai yra labai svarbi dvikova, žiūrint į konfiguracijas turnyrinėje lentelėje ir į galimybės atsidurti geresnėje pozicijoje prieš atkrintamąsias varžybas. O tarkim, tie patys Šiauliai, iš tikrųjų dabar į tas atkrintamąsias varžybas pretenduoja labai realiai, ko nebuvo galima pasakyti praėjusį sezoną. Taip, Antano Sireikos komanda yra kitokia nei Šiaulių klubas praėjusiais metais. Ir kaip pats Antanas Sireika sako, jo komanda yra gera dėl to, kad tai yra iš tikrųjų gera kompanija, kurioje gera atmosfera, tik tai pritrūksta meistriškumo, tik tai pritrūksta sportinio piktumo. Kartas nuo karto, tačiau pastaruoju metu Šiauliai iš tikrųjų demonstruoja neblogą krepšinį. Pridėkime dar tas keletą traumų, kurios išretino Pasvalio pieno žvaigždžių komandos gretas. Apie tas traumas ir apie netiktis mano kolegos jau prieš šešias rungtynes jums papasakojo. Ir turbūt gauname svarstyklės, kuriuose iš tikrųjų labai sunku prognozuoti, kas yra geresnė komanda. Gediminas Petrauskas neturėtų būti lengvas sugrįžimas jam į Šiaulius. Ir dvikova prieš Antaną Sireiką šios dienos rungtynėse. Na ir šiandieną Gedimino Petrausko auklėtiniai, kai kurie iš jų turės padaryti daugiau nei įprasta. Kadangi nėra komandoje tikrai labai svarbių žaidėjų. Nėra Stepo Vabrausko, nėra Liso Šoši ir nėra tai nėra. Žvalgytis tiesiog nėra kur. Stepas Vabrauskas nėra aikštelėje, tačiau šalia jos ruošiasi padėti savo komandai ir tas buvimas taip pat svarbus. Stepo Vabrausko nebus dar kurį laiką ir kol kas reikia tiesiog pratintis Pasvalio pieno žvaigždžių komandai rungtyniauti be jo. Įdomu dar yra tai, kad Pasvalio ir Šiaulių komandos atrodo susitraugaus artimiausiu metu tarpusavyje ir galės pačiupinėti vieną kitą išnarstydama po kaulelį dėl to, kad jau trečiadienį, jeigu neklysiu, trečiadienį kitą savaitę šios komandos susitinka Baltijos krepšinio lygos pusfinalyje ir ten taip pat turbūt bus galima tikėtis kovos. Na, matysime, kaip šiandieną viskas atrodys. Šiauliai šios dienos rungtynės pradeda tokios sudėties. Akimas Raitas, Nikolas Zaitlopas, Arminas Urbutis, Donatas Sabeckis ir Laurynas Birutis, pieno žvaigždžių komanda, Jakansas Lėjus Manigatas, Trevoras Giugas, Večeslavas Bobrovas, Osvaldas Olisevičius ir Nikita Balašovas. Šiauliai atsikovojo kamuolį ir pirmoji jų ataka, kaip visada. Atakoms vadovauja ir joms diriguoja Donatas Sabeckis, geriausias rezultatyvių perdavimų specialistas Šiauliuose ir vienas iš geriausių Lietuvos krepšinio lygoje, jeigu žiūrėtumėm į rezultatyvių perdavimų statistika. Urbučio kamuolys čia nepasiekia, klysta Laurynas Birutis. Klaidelė leidžianti apsiginti Pasvalio pieno žvaigždžių komandai, o Lisevičius drąsus metimas, iš esmės net neprasidėjo joks derinys šito išpolio metu. Ir savo taškų sąskaitą Osvaldas Olisevičius prisijungęs prie Pasvalio pieno žvaigždžių komandos nuo šių metų pradžios. Atidaro svečių kraitį. 2-0 priekyje. Svečiai, čia dar vienas netaiklus Urbučio metimas, tiksliau pirmasis netaiklus Urbučio metimas, dvi netikslios. Ir be taškų pasibaigančios Šiaulių komandos atakos ir labai greitai viskas vyksta prie Šiaulių komandos krepšio.
Dar vienas metimas dabar jau iš tolimos distancijos ir Nikita Balašovas didina Pasvalio komandos pranašumą iki 5 taškų, 5-0. Ir 2-0 pagal atakas. Šiauliečiai vis užstringa, štai ir trečioji ataka pasibaigia nieko, tiesiog išleidžia kamuolį iš rankų Kimas Raitas. Ir vėl tenka grįžti į gynybą nieko nepešos ir toje gynyboje jau du kartus iš eilės šiauliečiai tiesiog nespėjo išsirikiuoti. Žiūrėsime, kaip bus dabar. Ir dabar irgi jokių gerų ženklų Antano Sireikos komandai. Septyni nulis, labai lengvai ir nesunkiai renka taškus kol kas šios nuo rungtynių pradžioje pasvaliečiai ir visiškai užstrigę ir neturintis jokių atakos pratesimo variantų šiauliečiai ir po šitos greitos pasvaliečių kontratakos, kurią dviem taškais užbaigė Osvaldas Olisevičius, rezultatas tampa 9-0 ir Antanas Sireika prašo pirmosios minutės pertraukėlės. Porą minučių prabėgo ir kol kas jos visiškai nedžiugina Šiaulių komandos aistrolių, nedžiugina ir Antano Sireikos ir kol kas nematyti jokios gerosios bangelės, apie kurią buvo kalbama prieš šį susitikimą. Šiauliečiai pradeda rungtynės užmygę ir leidžia pasvaliečiams atitrūkti iš karto 9-0. Nu, prie manęs štai dabar prisijungia kolega Ignės Eikas. Gerą dieną, tokia neįprasta, sakykime, pastaruoju metu Šiaulių komandos atkarpa, ta komanda, kuri buvo toji ekipa pastaruoju metu ir labai, na, sakykime, kiek geresnio pajėgumo Klaipėdos Neptūnai veikus ir ta komanda, kuri pervažiavo tiesiog Utenos Juventus ekipą. Dabar pirmasis dviejas minutės šiose rungtynėse sužaidžia tikrai ne taip, kaip norėjo matyti Antanas Reikaučiai ir galimybę pelnyti pirmuosius taškus. Na taip, kiekvienas mačas yra vis nauja istorija ir nėra jokios prasmės žvalgytis atgal. Ko gero, nėra labai didelės prasmės ir žvalgytis į priekį. Reikia tiesiog stengti sužaisti kiekvieną epizodą maksimaliai gerai. Ir dabar Akimas Raitas meta ir pataiko pirmąjį baudos metimą. Moraito abu baudų metimai yra taiklus ir iš karto grįžus po Antano Sireikos paprašytos minutės pertraukėlės Šiauliai pasižymi pirmą kartą šiame mače. 9-2, pasvaliečiai Šiaulių pusėje. Ko gero, Šiauliams reikia pradėti viską tvarkyti nuo savos gynybos, dėl to, kad kol kas, štai dabar mes pamatėme pirmąjį epizodą, pirmąją ataką, kuri nesibaigia taškais iš Šiaulių komandos krepšį. Ir Šiaulių nebloga atkarpa, po minutės pertraukėlės Arminas Urbutis pataiko metimą iš vidutinio nuotolio 4-0. Šiaulių mini spurtas. Bendras rezultatas 4-9. Nu, ko gero, nebūtų naivoka tikėtis, kad šiauliečiai iš karto sudės rankas ir praras nuotaiką ir norą kovoti. Dabar daug diskusijų dėl rungtynių arbitro sprendimo. Šiaip būtų įdomu pažiūrėti dabar šitą epizodo pakartojimą. Pakankamai emocinga reakcija Šiaulių arenoje, kuri šiandien užpildyta tikrai pakankamai. Bet Seife LKL savaitės mačo vertas mačas. To, ką mes matėme čia, nuo Trevono Jūso kamuolys paliko aikštę, tačiau rungtynių arbitrė atiduoda kamuolį Pasvalio pieno žodžių komandai. Ir šitos situacijos kaltininkas mažo to dar prideda ir tritaškį nuo savęs.
Taiklus metimas ir 12-4 Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai priekyje. Trevonas Hjūzas atidaro savo taškų sąskaitą, vienintelis Menikitas dar nėra pasižymėjęs iš Pasvalio pieno žvaigždžių. Starto penketo, o čia ir pirmasis Šiaulių komandos tritaškis Donatas Sabeckis. Atsako taiklių tolimų metimų. Hjūzas vos išsaugo kamuolį, ne, visgi nepadaro to Pasvalio perdavimas ir įspūdingai pasibaigė Šiaulių komandos kontrataka. Raitas puikiai sužaidė to labai jau sudėtingo perdavimo trajektorijoje, kaip bandė kamuolį traukti Trevonas Hjūzas. O čia, čia labai kieta. Pabandė jį uždaryti, bet ne pagal taisyklės Arminas Urbutis. Kieta pražanga, du baudos metimai turėtų būti skirti į Šiaulių komandos krepšį. O dabar galimybė ir Menikatui pasižymėti šiame mače. Jis iš žaidų su Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininku, kol kas vienintelis be taškų. Ir vis dar be jų po pirmojo netaiklaus baudos metimo. Tai yra vienas iš rezultatyviausių krepšininkų Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje. 11 taškų per rungtynes, 4 rezultatyvūs perdavimai. Menegetas antroji bandymo atidaro savo taškų sąskaitą, 13-9. Vidutiniu 90% taiklumu meta baudas šiame BCF LKL sezone. 90% tai reiškia, kad beveik nėra galimybių jog prames. Labai retai tai nutinka, kas 10 kartą. Ir dabar matėme vieną iš tų atvejų. Aišku, dar rungtynių pradžia, dar galbūt nepajutęs metimo yra Menikatas, netakavo iš žaidimo iki tol, netaiklus Raito metimas ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandos atsakymas. O, kaip labai lengvai suklaidina pirmojo klaidinančių judesių ir po to viską galėjo iki galo užtikrinti padaryti Nikita Balašovas. Neideali, sakykim, tai buvo gynyba prieš šitame epizode. Birutis vienas iš nedažnų atvejų, kuomet jis gauna kamuolį baudos aikštelėje, stovėdamas veidu į priekį į krepšį. Bet vis tiek, atakos užbaigti nepavyksta. Bet Laurynas Birutis pats nusima kamuolį po savo metimo ir tai yra viena iš vietų, kur turės pranašumą. Šiandien Šiaulių komanda tai yra gerokai geriau nei jų varžovai kovojantį dėl atšokusių kamuolių ekipa. Puolime nusimanti vidutiniškai po 12 kamuolių per rungtynes. Taip, iš tikrųjų, atkovoti kamuoliai, žiūrėjau bendrą komandinę statistiką ir vienoje ir kitoje pusėje, atkovoti kamuoliai ir bendraja prasme yra iš esmės vienintelis toks aiškus Šiaulių komandos pranašumas. 5 kamuoliais per rungtynes daugiau nusijima šiauliečiai nei Pasvalio pieno žvaigždžių komanda, visi kiti statistiniai rodikliai yra daug maž vienodi ir apylygiai. Šiek tiek rezultatyvesnė dar yra Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa ir Pasvalio pieno žvaigždės į savo krepšį per rungtynes vidutiniškai praleidžia net po 87 taškus ir čia praleidžia dar 3. Antrą kartą šiandien Donatas Sabeckis paliktas laisvas, baudžia varžovų komandą. 12-15 Šiauliai priartėja iki 3 taškų ir dabar tos labai prastos rungtynių pradžios atrodo kaip nebuvę. Šiauliai grįžta į susitikimą pakankamai sparčiai, o čia praleidžia. Bet gynyboje turi labai rimtų problemų. Šiandien Antanas Reikos auklytiniai labai lengvai suranda spragas svečiai šiandieną Šiaulių komandos pusėje. Ir dabar buvo vienas iš to labai gerų tokių pavyzdžių. Praleidžia Nikita Balašov antrą kartą iš eilės. Taip. Šį kartą jau nežaidžiant nugarą jam į krepšį ir nežaidžiant vienas prieš vieną. Šiaulių komandos gynyba 17-12 ir trumpa pauzė. Reklaminė minutės per trukėlę.
Tęsime tiesioginę BetSafe LKL savaitės rungtynių, kurias pristato kompensa. Transliacija 17-12. Pasvalio pieno žvaigždės turi 5 taškų pranašumą Nikita Balašovas. Rezultatyviausias Pasvalio komandos žaidėjas 7 taškai prie Nikitos Balašovo pavardės statistinėme protokole ir būtent po jo taškų. Dabar buvome išsiskyrę trumpai tiesa reklaminiai pauzei. Šiauliai tęs ataką. Ir Arminas Urbutis dar kartą pataiko iš vidutinio nuotolio. Šiandien antrasis tokio tipo Armino Urbučio metimas. Ir vėl, trijų taškų skirtumas. Kol kas viską šiauliečiai renkasi būtent iš tokių tolimesnių distancijų arba iš vidutinio nuotolio. Ir vidurio polėjo pozicijoje Antanas Erika daro rokiruotę. Išleido Šarakauską į aikštę, kuris dabar gauna kamuolį visiškai laisvas po krepšiu ir išnaudoja šitą progą. Atsidaro šitose rungtynėse, mažindamas skirtumą iki minimumo. Ir vėl identiškas epizodas kone, palyginti su tuo, kai paskutinį kartą pelnė taškus Nikita Balašovas. Ir vėl rezultatyvų perdavimą į savo sąskaitą įsirašo Menigetas. Ir Nikita Balašovas verčia du labai lengvus taškus iš pakrepšio. Padaręs tą vadinamą į stepautą, nebesuspėjo grįžti prie savojo krepšio Vytautas Šarakauskas. Aišku, metai netie, greičio reikia didesnio norint tą padaryti, bet labai gerai išnaudoja šiandien visas tokias situacijas Pasvalio pieno žvaigždžių komanda, kurioje aikštelėje pasirodo Tomas Galeckas. Sabeckis žaidžia nugarą prie žemesnį oponentą, bet pagalba atskuba laiku, numeta kamuolį prie tritaškio linijos. Sabeckis ir čia jau Evaldas Šaulys provokuoja pražangą, verždamasis palei galinę liniją. Pirmoji Nikitos Balašovo asmeninė pražanga. Ketvirtoji komandinė pražanga Pasvalio pieno žvaigždėms. O, kokį čia metimą pataiko Arminas Urbutis nuo lentos. Pats turbūt nesitikėjo, kad tokią trajektoriją kamuolys pasieks krepšį, bet kamuolys krepšyje ir skirtumas vienas taškas 18-19. Tomas Galeckas ir vėl laisvas koridorius krepšio link. Kažkaip viską žymiai lengviau ir paprasčiau padaro kol kas Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Pražanga dar prieš metimo fazę. Pakankamai trumpai trunkančios Pasvalio pieno žvaigždžių komandos atakos, apskritai rezultatyvios rungtynės. Komandos kartu jau yra metusios 39 taškus. Dar lieka beveik trečdalis pirmojo kėlinio. Sabeckis dabar jau siunčiamas prie baudų metimo linijos. 5 komandinės pražangas turi Pasvalio komanda ir daugiau nei 3 minutės galės naudotis šiuo pranašumu aikštelės šeimininkai. Antanas Sireika išnaudojo pauzelę ir kažką ilgai diskutavo dabar su Nikolasu Zaisloftu. Pastarųjų turbūt dienų krepšininkų iš Šiaulių, apie kurį daugiausiai turbūt buvo kalbama. Ir galbūt net ir tie vaizdeliai, kuris mėtų tos fantastinius tritaškius per rankas ir bet kokiamis trajektorijomis irgi turbūt susilaukė rekordinių peržiūrų. Ir aišku, kad lūkesčiai taip pat yra ir akis krypsta į jį, bet kol kas šiandieną visi tie lyderiai, apie kurias daug buvo kalbama prieš šias rungtynes, yra savo šešėlyje. Biručio mes nematėme, Viačeslavas Bobrovas taip pat kol kas savo šešėlyje ir pirmoji smuiku grojantis Balašovas jau surinko 9 taškus, o Šiaulių komandoje rezultatyviausiai yra Urbutis ir Sabeckis. Arminas Urbutis dar kartą šiandien tiesiog negali pramesti iš vidutinio nuotolio. Arminas Urbutis ką be mestų, sužaidžia nugarą, paleidžia metimą nuo lentos ir jį pataiko. Dabar toks atrodo tikresnis nuo lentos. Iš tikrųjų atrodė, kad dabar ir norėjo nuo lentos pataikyti skirtingai negu prieš tai buvusį metimo atveju. Bet metimas vis tiek pakankamai sudėtingas. Taip. Atšokant nuo krepšio, Arminas Urbutis turi puikią dieną. Vytautas Šarakauskas nesusitvarko su Viačeslavu Bobrovu. Tiesiog yra labai greitas, labai gerai koordinuotas Viačeslavas Bobrovas. Tiesa, Šiauliams tai tik tai pirmoji komandinė pražanga šitame ketvirtyje. Antroji, dabar vieną turėjo, dabar antroji yra įrašoma šiauliečiams. Čia metimas skrieja pro šalį. Šiaulių komandos atsakymas ir šansas pirmą kartą šios dienos rungtynėse įsiveržti į priekį. Arminas Urbutis numeta kamuolį Zaisloftui. Zaisloftas nepataiko iš trijų taškų zonos.
Kamuolys lieka Šiauliams. Jis prieš Alisevičių. 3 sekundės atakai. Pasirinka perdavimo variantą. Iki tol puikiai atakavęs Arminas Urbutis. Baigėsi 24 atakai skirtos sekundės. Ir prasidedant prieš paskutiniai pirmojo kėlinio minutei, teisė į ataką atitenka Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Pasvalio pieno žvaigždžių komanda kol kas man, bent jau pirmajame kelinėje, atrodo tokia ramesnė, išlaikytesnė ir tiksliau žinanti, ką daro aikštelėje. Bet rezultatas lygus. Kol kas sunku pasakyti, kurią pusę pakryps šios dienos rungtynės. Artūras Ausėjas pašokdino savo oponentą, tačiau iš statinės pozicijos atakavo iš toli, netaiklus jo metimas ir dar viena galimybė Šiauliams įsiveržti į priekį. Kristupas Žemaitis. Taip, Kristupas Žemaičio keletas minučių, vadovaujant Šiaulių komandos penketų aikštelėje. Ir tada gali pasilsėti šiek tiek Donatas Sabeckis. Čia Urbutį paleidžia pasvaliečiai ir už tai susimoka 2 taškais. 23-21 Šiaulių komanda priekyje. Šiaulių... Jeigu neklystų pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Tikrai taip. Ir Šiaulių ekipos kapitonas jau turi surinkęs daugiau nei pusę savo komandos taškų. 12 pelnė Arminas Urbutis. 23 visa Šiaulių komanda, kuri dabar dar kartą sėkmingai apsigina. Tai yra daugiau negu Urbučio visų rungtynių bendras vidurkis. 10,5 taško vidutiniškai renka jis šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje. O čia pražanga puolime Vytauto Šarakauskui ne pagal taisyklės pastatyta užtvara. Antroji asmeninė pražanga Vytauto Šarakauskui. Trečioji komandinė Šiauliams turbūt per žikėlinį nelabai spės turėti problemų dėl komandinių pražangų Šiaulių ekipa. Akimą Raitą gražinant parkėto Antanas Reika. Jis keičia Arminą Urbutį. Urbutis tik dabar suprato, kad jam reikia atsisėsti ant suolo. Tiesiog reikia duoti įsikvėpti. Antanas Reika mato, jog tai yra žaidėjas, kurio galima šiandieną pasikliauti. Taigi dabar reikia tiesiog keletos akimirkų atokvėpio ir išnaudos. Tai Antanas Reika. Įskaičiuojant tas sekundės, kurios liko šitame ketvirtyje ir dar tą porą minučių per trukėlę prieš antrąjį kelinį, o čia Pasvalio pieno žvaigždžių komandos ataka, kurioje dar 13 sekundžių. Trevonas Hughesas 9 sekundės skiria rungtynių ir atakos laikrodžius. Hughesas numeta kamuolį į kraštą. Šovas meta ir nepataiko iš tikrųjų geros padėties. Nikita Balašovas su 9 taškais yra rezultatyviausias Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkas kol kas. Paskutinis sekundės ir sėjo, nežinau, ar spėjo laiku išmėti kamuolį, bet tai jau nebesvarbu. Tai jau nebesvarbu, baigėsi pirmasis kėlinys, netaiklus buvo Kristupo Žemaičio metimas. 23-21 Šiauliai šiek tiek perlaužė rungtynių eigą antroje pirmo kėlinio pusėje ir sugeba išsiveržti į priekį, baigėtis ketvirčiui. Yeah.
pirmojo ketvirčio šiauliečiai 23-21 pirmavo šiose rungtynėse, bet atrodo, na, pradžia Šiaulių buvo, na, tragiška, turbūt taip reikėtų pavadinti. Aš gal pasakyčiau, kad abi dvi komandos labai švelniai gynyboje pradėjo žaisti vieną prieš kitą ir atrodo, kad jie nusiteikę buvo vienas kitą tausoti. Todėl galvoju, dabar pradės tikrai pirmauti tie, kurie sužais truputėlį kiečiau ir grubiau ties pražangos ribą, tie įsiverš į priekį. Ačiū Rūtenį, mes grįžtume į antrąjį rungtynį kėlinį. Na, man atrodo, Rūtenis, sakydamas, kad švelniai elgėsi komandos, sakė iš tikrųjų švelniai apie tą gynybą, kuri buvo tikrai labai skylėta ir be persistengimų. Matysim, kaip klostysis įvykiai netrukus, ką tik prasidėjusiame antrajame kelinyje. Jeigu žiūrėtumėm į statistiką, joje galima pamatyti keletą skirtingų skaičių. Pavyzdžiui, šiauliečiai akivaizdžiai pirmauja pagal kovą dėl atšokusių kamuolių, galingas biručio dėjimas iš viršaus. 10-4 kova dėl atšokusių kamuolių šiauliečių pusėje, tačiau šiauliečiai klysta gerokai dažniau negu svečiai. 4 klaidos prieš pasvaliečių vieną. Laurynas Birutis dabar pelnė pirmuosius savo taškus šiose rungtynėse. Nikas Zaisloftas savo sąskaitoje vis dar neturi nei taško, įmetęs 41 praėjusią savaitę į Utenos Juventus komandos krepšį. Donatas Abeckis su 7 taškais, tai yra 3 Šiaulių komandos krepšininkai, kurie buvo išrinkti į praėjusios savaitės penketuką, net 3 žaidėjai iš vienos komandos. Ir dabar išskyrus Donatą Abeckį, ne jie yra Šiaulių vedliai. Šiauliai ta komanda, kuri vis randa kuo nustebinti ir šį kartą stebina Arminas Urbutis. Su 12 taškų po pirmojo ketvirčio, čia dar kartą Valdo Šaulio pražanga. Jinai tokia taktinė iš tikrųjų matė, jog nespėja grįžti į gynybą Sabeckis, kuris liko po varžovo krepšių ir tiesiog prasižengė. Dabar galima viską padaryti 5 prieš 5. Čia dabar bandoma viską daryti vienas prieš vieną. Šiaip įdomiai, dabar Antanas Sireika žaidžia ir su Biručiu, ir su Vytautu Šarakausku vienu metu aikštelėje. Ir pažiūrėsim, kaip tai atsilieps įvykiams. Birutis atsidarė, pelnė pirmuosius savo taškus. Ir pagal šitą konfigūraciją mes turėtume matyti, kaip šiauliečiai maitina kamuoliai savo aukštaūgius. Pražanga, Tomas Lekūnas suklydęs kitoje aikštelės pusėje, dabar dar ir prasižengė. Pirmoji asmeninė pražanga, pirmoji komandinė Pasvalio pieno žvaigždėms. Sabeckis 10 sekundžių atakai. Sabeckis randa Evaldą Šaulį, Evaldas Šaulys puikiai juda be kamulio, gauna perdavimą laiku ir turės galimybę pelnyti 2 taškus nuo baudų metimo linijos. Artūr Sausėjas prasižengė pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Šaulys kol kas šios dienos mače taškų nebuvo pelnęs, prametė vieną vienintelį tritaškį, dabar prameta ir pirmąjį savo baudos metimą šios dienos susitikime. Ausėjui labai nekokios rungtynės, visi 4 pramesti metimai, dabar paleidžia į Evaldą Šaulį. Iš neblogų padėčių, iš tikrųjų, prašovė visus savo metimus Ausėjus šiandien. Galbūt ir tas rinktinių langas, kiek išbalansavo ekipą. 4 Pasvalio pieno žvaigždžių komandos krepšininkai buvo išvykę. Nikita Balašovas netrodo išsibalansavęs, tiesą sakant, šiandien 9 taškai, bet tarkime, Ausėjo žaidimas kol kas toks keliantis abejonių. Aišku, galbūt dar įsišaudys Latvis. Šiaip, aišku, čia tokie psichologiniai žvilgsniai ir etiketės. Buvo kalbama, kad po tos pertraukos, po to lango Šiaulių komanda pagavo gerą bangą, dėl to, kad iškovojo 2 gražias pergalės. Buvo kalbama, kad pieno žvaigždžių komanda kaip tik prarado savo sportinę formą, kurią turėjo iki to lango ir dabar sekė 2 pralaimėjimai. Net ne tik Lietkabeliui, bet ir gerokai silpnesniam varžovui Baltijos krepšinio lygoje. Bet tos visos bangos yra praeities reikalai. O dabar klausimas, kaip šios komandos atrodo būtent šios dienos rungtynėse. Ir kol kas šiauliečiai turi 5 taškų pranašumą, 26-25. Ir Antanas Sireika štai šią akimirką bando išnaudoti savo priekinės linijos galę. Ir tai, kad varžovų komandoje nėra tokių aukštų krepšininkų, kokius jis turi savo dispozicijoje. Kaip ir kalbėjome kiek anksčiau, tai turbūt vienintelis aiškus Šiaulių komandos pranašumas. Aiškiai atsispindintis ir statistiniuose vidurkiuose.
Pasvalio pieno žvaigždės tęsia ataką, prabėgo kiek daugiau nei 2 minutės antrajame kelinyje ir dar vienas netaiklus šūvis iš toli. Martynas Varnas prameta antrąjį metimą šios dienos rungtynėse. Pasipylė netaiklus pasvaliečių metimai, 3 tritaškius prametė jie šitame kelinyje, kitaip tariant visus tolimus metimus prašovė pro šalį. Po pirmojo ketvirčio abiejų komandų pataikymas iš tolimų distancijų buvo toks pat. Po 2 iš 4. Čia dar vienas bandymas. Ir dabar šiauliečiai gerina savo tritaškių pataikymo statistiką. Trečiasis aikštės šeimininkų tritaškis iš 5 bandymų. Ir į tai štai tokiu slalomu ir gražiu dvitaškiu atsako Trevonas Hughesas. Mantvydas Žukauskas atidarė savo taškų sąskaitą prieš tai. Dabar vėl meta Mantvydas Žukauskas ir vėl pataiko. 32-23, Žiauliai turėjo 9 taškų deficitą pirmojo kėlinio pradžioje ir atsilikė sausų rezultatų 0-9, dabar turi 9 taškų persvarą, 18 taškų skirtumų laimimą atkarpa. Ir pražanga čia, Martynas Varnas siunčiamas mesti baudų, Nikas Zaisloftas pažeidžia taisyklės, šiandien Zaisloftas išmetė tik vieną vienintelį metimą. Tokį sunku ir netaiklų. Gynyba nėra Pasvalio pieno žvaigždžių stiprioji pusė, tačiau šiandien pakankamai sėkmingai gaudomas Nikas Zaisloftas. Nors Pasvalio pieno žvaigždės pastaruoju metu turėjo neblogų gynybinių pasirodymų, minėjau, jog komanda vidutiniškai praleidžia po 87 taškus, tačiau pavyzdžiui, kai įveikė Utenos Juventus, komanda praleido tik 63 taškus Pasvalio pieno žvaigždės ir tuomet užteko 75 taškų laimėti toms rungtynėms. Martynas Varnas pirmasis jo taškas pataikant baudos metimą. O Antanas Sireika tuo tarpu sodina Vytautą Šarakauską ant atsarginių žaidėjo suolo. Birutis lieka aikštelėje ir pasikeičia Šiaulių komandos penketukas. Donatas Abecki taip pat pasodino Antanas Sireika. Ir dar vienas įdomus veidas dabar aikštelėje, Trojus Teiloras. Žvilgsnis į jį iš tikrųjų nežinia, ką Šiaulių komandas sugalvos. Kalbant apie šį amerikietį, aš taip trumpai spėjau tik persivesti su Antanu Sireika prieš šias rungtynes. Jisai sakė, kad jo komandai trūksta tokių kietų gynyboje krepšininkų ir kaip tik toks yra Trojus Teiloras, kuris netgi spėjo gauti pravardę pitbulis Šiaulių komandoje, dėl to, kad gali iš tikrųjų įsikabinti kaip pitbulis bet kuriam varžovui į kaklą ir laikyti jį. Problema ta, kad neblogai ir taip piktai besiginantis gynėjas neduoda tiek daug naudos polime, kaip norėtųsi komandai. Oi, čia kaip gražiai apsisuka Laurynas Birutis ir du gražus taškai tikrai. Nikas Zaisloftas prieš tai prametęs tritaškį iš gan patogios pozicijos, dabar jis rašo rezultatyvų perdavimą. Ir Pasvalio pieno žvaigždžių bandymai pataikyti iš 3 taškų zonos. Pagaliau baigėsi taiklių metimų. Nikita Balašovas nutraukė netaiklių tritaškių seriją Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje ir iš karto skirtumas tirpsta iki 6, 28-34. Kitaip tariant, niekas labai stipriai nepasikeitė, jeigu pasvaliečiai būtų sumetę savo tritaškius ir šito kelnio pradžioje ir dabar mes matytumėm apylygį rezultatą. Matvydas Žukauskas gera rungtynių pradžioje, 2 tritaškiai ir 6 taškai iš eilės, dabar netaiklus metimas viena ranka įsiveržus į baudos aikštelę, Trevonas Hughesas. Osvaldas Olisevičius prieš tai pademonstravo savo driblingo sugebėjimus, persibarydamas kamuolį į varžovo aikštės pusę. Hughesas atgal ir dar vienas metimas iš toli. Tomas Lekūnas nepataiko, tai buvo pirmasis jo bandymas atakuoti krepšį šios dienos mače. Nikas Zaisloftas vėl ieško Lauryno Biručio, ties klaidos riba žaidžia Šiauliai, tačiau pavyksta išsaugoti kamuolį savo rankose ir Teiloro. Akivaizdžiai, kiek riboti puolimo sugebėjimai, bent jau sprendžiant iš šio epizodo. Ir tai iš tikrųjų yra problema. Jeigu gynėjas gauna kamuolį, būdamas tokioje geroje padėtyje, kaip kad dabar, ir atiduoda jį tiesiog kažkur į kovą, tai reiškia, jog trūksta resursų, kurias galima būtų panaudoti puolime. 34-26 ir reklaminė minutės pertraukėlė. Thank you.
Daug metų Šiaulių krepšinio atidavęs Arvidas Čepulis čia Šiaulių arenoje. Na, Arvidai, kaip jums šiemet Šiaulių žaidimas? Dar pernai pats vilkėjote šios komandos marškinėlius. Šiemet daug geresnis matas, kad ir pasikeitė visa sistema, ir žaidėjų daugiau turime, ir treneris ką duoda. Ir gražus žaidimas, ypač paskutinės mėnesį. Regionų krepšinio lygoje vėl laimėjote snaiperio konkursą pernai. Buvote snaiperio nugalėtojas ir LKL'e. Na, šiemet atrodo, taip pat turite paskui save neblogų palikonių. Zeislotas praėjusias rungtynės pelnintas 12 tritaškių. Geri snaiperi šiemet Šiaulių komandai. Jo, tos rungtynės, tai taip džiaugiaus, kad atėjau pažiūrėti senai tokį. Praktiškai prasėdėjau už galvos susiemęs visas rungtynės, kai jis tą seriją leido. Ačiū, Arvidai. Gražos krepšinio. Gražos krepšinio ir mūsų žiūrovams. Arvidas Čepulis. Jeigu Arvidas Čepulis griebėsi už galvos, tai ką paprastiem mirtingiesiam daryt? Patenkintas savo įpėdiniais Šiaulių komandoje. Na, iš ties, Šiaulių ekipa radikaliai kitokį krepšinį demonstruoja nei praėjusiais metais. Laurino Biručio dvitaškis. Čia dabar matėme mes Šiauliečio ataką, kurią reikėtų jiems tiražuoti ir tiesiog investuoti kaip į patikimą banką. Visą laiką įmetinėjant kamuolį štai taip atsidengusiam Biručiui, bet tą matome tik karts nuo karto kol kas. Laurinas Birutis šiandien pelnė 6 taškus. Visus per antrąjį kėlinį. Visus per antrąjį kėlinį, taip. Džensas Merigetas gražina kamuolį į žaidimą. Gražiai suvaikšto kamuolys, bet vis tiek užtruko. Pasvaliečiai kol surado atsidengusi Jachinsą Manigetą, kuris pataiko ir vėl braukia Šiaulių pranašumą iki 5 taškų. 36-31. Pasvaliečiai antrajame kelnyje labai akivaizdžiai remiasi tritaškiais metimais. O čia Šiaulių komandos tikslus atsakymas. Pražanga čia yra, bet blokas vis tiek buvo pakankamai įspūdingas. Neblogai ten pakilo Arminas Urbutis ir užfiksavo efektingą epizodą. Abi taiklios baudos. Pasvalio pieno žvaigždės atsiliekančios beveik visą antrąjį kėlinį visą, bet dar ir kurį laiką pirmajame kėlinyje, jau maždaug 8 ar 9 minutės atsiliekančiųjų vaidmenyje Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai, ir jie dabar mažina savo atsilikimą iki 5 taškų. Akimas Raitas. Visą laiką taip ir šokinėja, tas skirtumas aplink, ir sukasi aplink tuos 5 taškus, kol kas čia ir sustojo šiauliečiai, dabar apsigynė Pasvalio pieno žvaigždžių komanda ir labai greita ataka, kurią taiklių tolimų metimų užbaigė Jachinas Maniga ir skirtumas tik tai 2 taškai ir aikštės šeimininkai prašo minutės per traukėlės. We cannot do that.
Džihinsas Manika pelno 8 taškus iš eilės, 2-3 taškai, 2 taiklus baudų metimai ir priartina Pasvalio pieno žvaigždės iki 2 taškų atstumo. Šiandien pakankamai panaši statistika taiklumo požiūriu, tik Šiauliai kur kas dažniau renkasi metimus iš artimesnės distancijos, išmetė 6 daugiau 2 taškių negu varžovai, bet viena statistinė grafa atrodo ypač įspūdingai. 16 rezultatyvių perdavimų jau sugebėjo atlikti Šiauliai, dar nepasibaigus antrajam kėliniui, ir 8 iš tų rezultatyvių perdavimų atliko Donatas Sabeckis, aikštelėje praleidęs tik 10 minučių. Tikras aikštės generolas, kaip pasakytų koks nors literatūros rašytojas, o taip pat dar vienas statistinis iškalbingas rodiklis yra kova dėl atšokusių kamuolių. 17-8 pagal kova dėl atšokusių kamuolių pirmauja Šiauliečiai, ir net toks didžiulis kontrastas neleidžia jiems atitrūkti nuo Pasvalio pieno žvaigždžių komandos, kuri dabar apsigina, atsikovoja kamuolį, sugebėjo sustabdyti Lauryną Birutį baudos aikštelėje, ir Pasvaliečiai turi šansą pasivyti iš tie šeimininkus, o galbūt net išsiveržti į priekį. 8 klaidos prie Šiaulių komandos pavadinimo statistikos protokole, kiek rėžia akį, Olisevičius nepataiko iš toli. Tai yra turbūt viena iš priežasčių, dėl ko iš tikrųjų skirtumas yra toksai mažas. O tritaškiai yra Pasvalio pieno žvaigždžių pagrindinis ginklas šitame kelinyje, ir dabar Osvaldas Olisevičius nepataiko iš tikrųjų iš geros padėties, tačiau iš krašto kamuolį iš Lauryno Biručio rankų. 9 taškus po varžovų klaidų surinko Pasvalio pieno žvaigždžių komanda, ir čia nesėkmingas Viečeslavo Bobrovo. Šiandien kol kas neranda vietos aikštelėje, jis buvo apsirgęs, negalėjo rungtyniauti, ir šiandien kol kas negalėtumėm pasakyti, kad jam gera diena. Viečeslavo Bobrovo. Kyla mintis ir padiskutuoti šiek tiek su rungtynių arbitrais. Olisevičiui buvo įrašytas taisyklių pažeidimas. Akimas Raitas siunčiamas mesti baudų. Šis antrasis kelnys jau kiek kitoks pražangų požiūrį. Abi komandos turi po 4, bet jie susirinko pakankamai vėlai. Pasvalio pieno žvaigždės labai anksti prisirinko pražangų pirmajame ketvirtyje. Akimas Raitas pataiko pirmąjį baudos metimą. Ir trečiai iš šios dienos rungtynėse, kol kas tik tai baudų metimais jis ir renka taškus šios dienos susitikime. Šiaip įprastai yra patikimas ramstis Šiaulių komandoje, renka po 10 taškų vidutiniškai per rungtynes. Ir baudų metimus metat viso labo tik tai 55% taiklumų. Šį kartą buvo kitas variantas ir jis pataiko abu. Donatas Sabeckis palsėjęs šiek tiek, ruošiasi sugrįžti į aikštę. Čia 2 baudų metimai. Pražanga prieš paleigalinę liniją po krepšių kirtusi Osvaldo Olisevičių. Zaisloftas irgi šiandien neranda savęs, ir dabar vėl jį sudinant su Antanas Sireika, būtent jį keičia Donatas Sabeckis. Trečioji asmeninė pražanga jau Nikui Zaisloftui. Šiandien gali netekti pasimėgauti didelių kiekių žaidimo laiko šiam Šiaulių ekipos legionieriui. Keitimas ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje. Martynas Varnas grąžinamas ant parketo. Kolegos jokauja, jau ką tik matėte ekrane 2 pusbrolius. Šiek tiek vizualinio panašumo yra. Olisevičius pataiko baudų metimus. Ir nuotaika gera, taip kažką linksmai tarpusavyje šnektelio 2 vyrai. Kol kas pakankamai smagios rungtynės. Man atrodo, kad jose galbūt šiek tiek trūksta to sportinio pykčio, kurį mes vėliau ar anksčiau turėtumėm pamatyti, dėl to, kad mačas klostosi taškas į tašką. Ir antroje pusėje vis dėlto galvoju, kad, kaip Rutenis ir sakė, geresnė komanda bus ta, kuri labiau pasistengs ir kuri bus piktesnė ir kuri labiau norės. Žemaitis pataiko iš 3 taškų zonos. 5 iš 8 tritaškių šiandien įsmeigė Šiaulių komanda, ir dabar šioje atakoje nužudo varžovus to ginklų, kuris gelbėjo Pasvalio pieno žvaigždės antrajame kelinyje. 5 taškų skirtumas ir minutės pertraukėlė.
Grįžtame į BetSafe LKL savaitės mačą, jį pristato Kompensa ir jame kol kas Šiauliai turi 5 taškų pranašumą. Po taiklaus tolimo metimo prieš šią minutės pertraukėlę lieka paskutinė minutė. Antrajame rungtynių kelinyje ir pirmojoje rungtynių pusėje šiuo metu vyksta dar 2 Lietuvos krepšinio lygos susitikimai. Klaipėdos Neptūnas 42-29 namuose pirmauja prieš Prienų Birštono Vytauto komandą, kuri bando lipti iš duobės ir kol kas atrodo nesėkmingai, bent jau rungtynių su Klaipėdos Neptūnų kontekste, ten trečiojo kėlinio vidurys. Ilgoji pertrauka Utenoje, Vilniaus Lietuvos rytas sugebėjo per 2 kėlinius įmesti 59 taškus į Utenos Juventus komandos krepšį ir pirmauja 15 taškų skirtumų Utenos Juventus komandai antrosios rungtynės, kai kyla rizika praleisti 120 taškų. Ir Utenos Juventus komanda yra nusiritusi iki 7-osios vietos turnyrinėje lentelėje ir tai, aišku, taip pat į naudą čia Šiauliuose susitinkančioms dviems ekipoms. Šiauliečiai į Pasvalio tritaškį atsako dėjimu iš viršaus 45-41. Dar vienas metimas iš toli. Maniga su antrojo kėlinio sirena nepataiko. Ir po pirmųjų 20 minučių kovos Šiauliuose 45-41 priekį aikštės šeimininkai, bet niekas šitose rungtynėse kol kas nenuspręsta. Laukiame dabar karšto interviu su vienu iš šiauliečių čia dar kartelė. Donatas Sabeckis, devintasis jo taškas. 8 rezultatyvius perdavimus turi Donatas Sabeckis savo sąskaitą, beveik 2 dublis, o dabar karštas interviu. 45-41, Donatas Sabeckis, 9 taškai šiuose šių rungtynių pirmoje pusėje. Donatai, kas kol kas gerai sekasi ir kur dar galima pridėti? Sakyčiau, neblogai sekasi visai puolimas. Už puolą palikus 45 taškai visai daug, bet gynybai nesusvargom su jau mažai žmonėm, tai turėtume pagerinti gynybą. Dėkui, sėkmės. Na, dabar turėjome trumpą pokalbį su Donatu Sabeckiu. Ilgoje pertraukoje turėsite gerokai ilgesnį interviu su šiuo vienu iš Šiaulių komandos lyderių. Taigi niekur nepabėgite, likite su BTV ir BetSafe LKL ilgąją pertrauką. Ir štai, didžiulė, kamerė, stara, pirmąją jau keliauja ant šio
Gerą vakarą, krepšinio bičiuliai. Su jumis ir vėl BetSafe LKL ilgoji pertrauka. Pastaruoju metu puikius rezultatus demonstruojančioje Šiaulių ekipoje daugybę liaupsų susilaukė Laurynas Birutis. Tačiau ne ką menkesnį vaidmenį šioje komandoje vaidina ir tikras jaunojo vidurio polėjo ginklanešys – Donatas Sabeckis. Daugiausiai minučių per rungtynes Šiaulių komandoje aikštelėje praleidžiantis ir bene universaliausių žaidimų pasižymintis krepšininkas – tai Donatas Sabeckis. Kovingasis kaunietis Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniauja jau antrą sezoną ir nuolat pasižymi ne tik taškais, bet ir rezultatyviais perdaimais, blokuotais metimais, perimtais ir atkovotais kamuliais. Beje, kone kiekvienose rungtynėse galite išvysti Sabeckio ir Lauryno Biručio šou, ypač atakose žemė oras. Laurynui taip gaunas, su jokiai žaidi, jam reikia aukštesnį perdavimą duoti, o kai aukštesnį perdavimą duodi, jisai ten viską ir užbaigia, tai tiesiog taip ir gaunas. Jis, su jo žaidžiant, tau tiesiog tu esi priverstas, jam duoti tokius perdavimus, o jis jau ten daro, ką moka geriausiai. Tai. Bet jūs jau patys žvengiat po tų aliejų, ne? Nu, šiek tiek, ta prasme, jau kaip ir įprasta. Pradžioje atsinu, kai sezono pradžioje susirinkom ir nu, pirmą kartą pradėjom žaisti su juo, tai atrodė paduoti tą perdimą, atrodo, gal tas perdimas toks sudėtingas, bet jis viską pagaudo, tai paskui jau taip atrodo ir įprasta viskas. Tai gan dažnas dalykas. Treneris visą laiką prieš kiekvienas varžybas būna sugalvojęs kažkokį derinį ar kažką įdomesnio, kad publikai kažką gražesnį epizodą, tai dažniausiai jame būna ir Laurynas. Pernai turėjo partnerį Echodą, tą patį darydavo šiais metais daro su Biručiu, taip kad gal jau kažkiek ir atsibodė, jau yra tie pastovus klipai besisukantis pirmam penkete ar kažkiek, bet jis tą turi. Sabeckis į Lietuvos krepšinio lygą pateko po fantastiško pasirodymo nacionalinės lygos finale. Tada jis paskutinėme sezono kelinyje įmetė 13 taškų, blokavo metimą, perėmė kamuolį ir atsikovojo jį polime. O kiekvienas iš šių veiksmų buvo toks svarbus, kad net tribūnose sėdėjęs Arvydas Sabonis savo kaimynų klausė, kas šitas žvėriukas? toks ir žvėriukas. Tai nėra ką ir pasakyti, tiesiog buvo atsimenu tas važybas dar ir dabar, smagu prisiminti tiek su komandos draugais, kuriais buvom, tada laimėjom, tai tiesiog viskas per vieną kelnį susiklostė taip, kad leido man pakilti į LKL, tai viskas sekėsi ir įvyko taip, kaip atrodo turėjo būti. Tai negi į LKL patekai per vieną kelnį? Galima sakyti ir taip, tikrai padėjo, labai daug padėjo, manau. Augau su broliu ir visą laiką gausi vienerių metų skirtumas. Tai tiesiog jiems visą laiką reikėjo daug konkuruoti vienas prieš kitą, toksai, kad ir ką darytum, visą laiką konkuruoji. Tai manau ir aikštelė tas pereina, kad nenori pralošti, visą laiką nori laimėti. Tai dėl to ir atsiranda tas pyktis. Svarbiausia nugalėti, nesvarbu, kad ir ką darai, noris laimėti visą laiką. Tai sakau, gal nuo jaunystės, kad su broliu tas augimas toksai metų skirtumas jau šitas ir padeda. Šiaulių treneris Antanas Sireika sako, kad Donatui kol kas labiausiai trūksta sportinio egoizmo. Direktorius Mindaugas Žukauskas taip pat mato. Ties kur 25 žaidėjų dar reikės padirbėti. Nebūsi geras, jeigu nebūsi, neturėsi savo ego. Taip kad jam čia nėra sunkus dalykas, gal kitas egoistas ir neina priversti dalintis, o jis kaip tik to ego nenori parodyti ir jisai jo turi, jis turi turėti, nu, jeigu turi fizinių jėgų, turi supratimo techninio, tai reikia džiaugtis, kad treneris sako, būk egoistas. Labiausiai turėtų turbūt tobulinti savo metimą, kas jam to tikrai labai, labai svarbu yra. Ir šiaip, šiek tiek, sakykim, psichologiškai save kažkiek labiau paruošti. O kai užaugs, kai bus psichologiškai labai tvirtas, tai jis taps tikrai pačiu aukščiausio lygio krepšininkas. Esu labai savikritiškas šiaip, nes po varžybų, net kad ir būna laimim varžybos ar pralaimim varžybos, aišku, kai laimim, tiesiog savo rezultatą gal netiek yra svarbus, kai komanda laimi, bet ypač kai pralaimi ir tu jauti, kad tu galėjai padaryti kažką daugiau ar kažko nepadarėjai, tai labai šiaip greuži dėl to save kartais gal net per daug, manau, reikėtų mažiau. Sabeckis sako, kad niekada nebuvo vadinamas ypač talentingu, todėl visko siekė ir pasiekė savo darbu. Buvau vėlesnio brendimo, gal 10 klasė, gal buvau 1,70 m, tai tiesiog nebuvo progos niekada ir niekada ten Sabonio krepšinio mokyklą lankiau, bet niekada nežaisdavau ten komandose ir tiesiog būdavau dažniausiai ant suoliuko, tai tiesiog teko kitų kelių patekti aukštyn, niekada nebuvau kažkoks perspektyvus laikomas ar kažkur matomas. Tai talentai, kai kurie prašvaisto savo talentą, nes
kai tu esi talentas, kai tu esi nuo jauno amžiaus visur, kaip sakai, garbinamas gal, kad visur kelia, gal kaip tik dar, gal net sunkiau pasiekti tau tai, nes tuo metu esi kaip ir jauti, kad atrodo viskas lengvai pasiekma, lengvai paroma ir paskui tu nueini vyrų krepšinį, tu pamatai, kad tu ten nieko nesiskiri nuo kitų ir tu tiesiog, kad neįdedi to darbo, nes manai, kad vis tiek viskas taip pat lengvai tau klostysis ir paskui tie talentai dingsta. Tai manau, kad jeigu talentas įda darbo, aišku, jis yra pranašesnis už visus, bet jeigu nedirba, tai manau, tikrai dirbantis žmogus gali pasiekti daugiau. Jis klausosi gana įdėmiai, visą laikį, kiek pastebėjau galvą linkčioje, kad supratau. Tai klausosi ar girdi? Manau, kad girdi. Labai geras bičas, iš tikrai komandinis tiek aikštelėje, tiek ir už aikštelės ribos, kadangi jis daug kalbantis, daug bendraujantis, apjungiantis visą kolektyvą, taip kad jis yra komandos siela. Nenumaldomai finišo link artėja BCF LKL čempionato reguliarusis sezonas, o taip pat ryškėja pagrindiniai favoritai kovoje dėl naudingiausio krepšininko vardo. Naudingiausiųjų trejetuką atidaro pastarojų metų traumą besigydantis Lietuvos ryto nenuilstantis variklis Arnas Butkevičius. Nors krepšininko taškų kraitis nėra itin didelis, vos kiek daugiau nei 9 per rungtynes, žaidėjo universalumas negali nežavėti. Beveik 5,5 atkovoto kamuolio, 3 rezultatyvūs perdavimai, daugiau nei 2 perimti kamuoliai ir neblėstanti kovotojo dvasia ant parketo. Štai tokią energijos užtaisą BCF LKL arenose iki traumos demonstravo Arnas Butkevičius, kuris pilnu tempu dirba su komanda ir žiūrovų savo puikių žaidimų vėl džiugins jau visai neužilgo. Antroje vietoje Pasvalio garvežys iš Ukrainos, kuris paskui save traukė visą komandos traukinį. Viečeslavas Bobrovas. Po daugiau nei 14 taškų per rungtynes renkantis atletiškas krepšininkas dar prideda ir 6 atkovotus kamuolius. Pieno žvaigždžių lyderis šiame sezone atliko jau 4 dvigubus dublius ir net 3 kartus surinko po 30 naudingumo balų per rungtynes. Beje, geriausia savo rungtynes Slava sužaidė prie Žalgirio ir Lietuvos ryto komandas, taip dar labiau įrodydamas savo lyderio rolę pieno žvaigždžių ekipoje. Visus varžovus už nugaros palieka ir užtikrintai BCF LKL čempionate pagal renkamus naudingumo balus pirmauja. Neatsiejamas Antanas Reikos desanto talentingasis karys – Laurynas Birutis. Savo komandai centras parūpina daugiau nei 14 taškų, po lenta nusiima 6,6 kamuolio ir pagal šį rodiklį pirmauja lygoje. Šiauliečių jaunoji žvaigždė lyderiauja ir blokuotų metimų kategorijoje. Viso šiame sezone atliko jau 3 dvigubus dublius. Jau net 14 rungtynių iš eilės Laurynas aikštelės nepalieka be dviženklio taškų kiekio. O praėjusį savaitgalį Juventus krepšį metė 27 taškus ir surinko rekordiškai daug – 37 naudingumo balus. BCF LKL ilgoji pertrauką atsisveikindama už svetingą priėmimą dėkoja MMXXV Lounge'ui. O jūsų dėmesio lauksime rytoj – ilgosios pertraukos tarp Alytaus Dzūkijos ir Panevėžio Lietkabelio metu. Iki!
Taigi sugrįžtame į Šiaulių areną 45-41. Čia Nikita Balašovas 12 taškų pirmoje rungtynių pusėje. Nikita, što, gdė možno dabavyti šio štop ujechati Šiauliais pabėdai? Ну, в первую очередь, мы не очень хорошо пока поработали на подборе, всего 7 отскоков взяли. И так как они очень агрессивно идут, нам нужно просто стараться взять этот подбор и убежать. В принципе, бросаем хорошие открытые броски. Я думаю, что если мы их забьем, то у нас все будет получше. Спасибо, удачи. Na, mes grįžtame į rungtynės ir pažiūrėsime, kas gi nugalės šiuose įnirtingose ir kvapą gniaužinčiuose rungtynėse. Nikita Balašovas ką tik sakė, jog didžioji jo komandos problema yra kova dėl atšokusių kamuolių, kurią pasvaliečiai pralaimė rezultatu 7-20 ir ją reikia žūtbūt gerinti. Na, o puolime, anot Balašovo, viskas buvo ir neblogai, reikia tiesiog pataikyti metimus iš gerų situacijų, kurių mes tikrai susikūrėme į valias. Ir ko gero su tuo ginčytis vargu reikėtų, štai dar vienas metimas iš eigos niekas. Nestovė prie Olisevičius, jis paleidžia šitą tritaškį ir pataiko. Mes matėme ir netaiklių metimų, tačiau tie tritaškiai leidžia pasvaliečiams likti gyviem šitose rungtynėse ir dabar komanda skiria tik tai vienas taškas. Kol kas tokios puolimo rungtynės, neypatingai daug juodo darbo gynyboje atlieka komandos. Dar vienas nemažas skirtumas statistinėme protokole tarp komandų ir ta grafa, kurioje Pieno žvaigždės atsilieka. Dvigubai yra rezultatyvus perdavimai, 9 atliko svečių komanda, šiauliečiai 18 kartų asistavo vienas kitam, tiek vidutiniškai per vienas rungtynes šiame sezone Šiauliai renka rezultatyvių perdavimų, o dabar jau 18 jų, jau ir 19 po ką tik matyto taiklaus metimo. Pasaulio Pieno žvaigždės, dar vienas momentas, kur kas dažniau atakuoja iš 3 taškų zonos ir metė netgi daugiau 3 taškų nei 2 taškų, 16 tolimų metimų ir 15 metimų iš 2 taškų zonos. Taip, iš tikrųjų, tie rezultatyvių perdavimų įspūdingi skaičiai, kuriuos tu vardini irgi byloja apie tai, kad šiandien komandos gynyboje nepersistengia šiuo atveju Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipa ir tritaškių taip. Abi komandos per pirmosius du kelinius atliko vienodai metimų. Štai čia dar vienas šiauliečių tritaškis, bet Šiauliai metė 6 dvitaškiais daugiau, o pasvaliečiai metė 6 tritaškiais daugiau. Tai iš tikrųjų svorio centras yra labai aiškus ir man atrodo, kad netgi skirtumas turėtų būti dar didesnis, turint omenyje tai, kad šiauliečiai turi, pavyzdžiui, Birutį ir turėtų stengtis jį išnaudoti. Pakankamai nemažai tų rezultatyvių perdavimų buvo į baudos aikštelę Donatas Sabeckis. Jau yra atlikęs 8, čia Steponas Babrauskas, šiandien negalintis padėti Pasvalio Pieno žvaigždžių komandai. Žmogus, kuris galbūt patogiai įsitaisė stebi rungtynės. Taip, tikrai Stepas nejaučia diskomforto, manau, ten toje pozicijoje, bent jau rungtynių stebėjimo. Požiūriu, tai žmogus, kuris galėtų galbūt įnešti šiek tiek tų... Taip, manau, net žodžio galbūt reikia šitai. Ir to kietumo iš tikrųjų labiausiai ir trūksta šios dienos rungtynėse. Aš Gedimino Petrausko koridoriui ką tik sutikau, sakau, tai treneri, kaip rungtynės? Nervingo, sako jis, o man kaip tik atrodo, kad va to tokio pikto pipiriuko šiandieną trūksta abiem komandom. Ir aš labai tikiuosi, kad po ilgosios pertraukos ateis tas momentas, kada vis dėlto ugnis įsižieps. Balašovas meta ir pataiko baudos metimą, jis kol kas vis dar rezultatyviausia savo komandoje 13 taškų, jo sąskaitoje iš tikrųjų puikus žaidimas polime, bet jam reikia talkininkų. Maniga labai sėkmingai įsijungė ir įjungė 5 pavarą antro kelinio pabaigoje, per nes 9 taškus. Šiandien Bobrovo labai trūksta Pasvalio Pieno žvaigždžių komandai. Turint omenyje tai, kad šitoje komandoje nėra Liso Šoši. To paties Stepo Babrausko šiandien, aišku, pasvaliečiai negali sau leisti, jog lyderis žaistų blankės rungtynės. Pabėga ir 2 lengvus taškus pelno Maniga. Pirmieji jo taškai po tos 8 taškų iš eilės atkarpos antrajame susitikimo kelinyje. 11-asis Maniga taškas. Ir toks pat lengvas atsakymas prie varžovo krepšį. Šiauliai vėl priekyje 52-50. Kol kas scenarijus nesikeičia. Komandos labiau stengiasi atakuoti ir geriau jaučiasi atakuodamos, negu dirbdamos darbą gynyboje. Štai čia toks netikėtas blokas. Gal ir komandos draugai galėjo šūktelti Maniga. Bobrovas perima kamo lėkštės viduryje. Ir du taškai. Epizodas. Taip, ir... Čia jau kibirkštėlių apraiškos šios dienos rungtynėse. Viačeslavas Bobrovas.
Bet vėlgi, gan minkšta pražanga prieš Bobrovą, galėjo dar nesunkiai ir pataikyti tą metimą, ką ir padarė. Taip. Viačeslavas Bobrovas vis dar fiziškumo ir kietumo šiuose rungtynėse nelabai yra daug. Bobrovas dar netrodė iki galo atsigavęs pirmojo rungtynių pusėje. Dabar septintasis Viačeslavo Bobrovo taškas, pataiko jis baudos metimą. Tai yra vienas iš stabiliausių rungtyniaujančių krepšininkų apskritai Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną ir man atrodo, kad jisai surinks savo taškų vidurkį ir parodys, ką gali antroje mačio pusėje, nes tas apsnūdęs mačio startas gali būti dar ir papildomą motivaciją jam stengtis dar labiau. Du naudingiausių lygų žaidėjai žaidžia šiame mače. Viačeslavas Bobrovas ir Laurynas Birutis, o Šiauliai grįžta prie senų kelių. Arminas Urbutis pataiko iš vidutinio nuotolio, iš vidutinės distancijos jis žudė varžovus pirmajame rungtynių kelinyje. Sumetęs viską, ką metė iš tokių atstumų, Osvaldas Olisevičius čia nepataiko. Buvo išsiveržusios į priekį Pasvalio pieno žvaigždės. Po Viačeslavo Bobrovo dvitaškio su pražanga, dabar vėl Šiauliai susigražinę pranašumą 54-53. Trevonas Hjūzas prasižengė antrąjį kartą, pirmoji komandinė Pasvalio pieno žvaigždžių pražanga, tris komandinės pražangas, nesužaidus ne 4 minučių. Trečiajame kelinyje jau turi Šiauliai. Vytautas Šarkauskas kyla į aikštę, dabar jis keičia Urbutį. Ir Šiaulių komanda nuolatos šios dienos rungtynėse turi ūgio pranašumą, bet kuriuo esamų momentų aikštelėje, tačiau ne visada stengiasi išnaudoti, kaip ir šitoje situacijoje. Tiesiog metimas iš vidutinio nuotolio ir Akimas Raitas pataiko. Akimas Raitas pataiko, jeigu neklystų, pirmąjį metimą iš žaidimo šiandien. Ne, antrasis buvo toks jo taiklus metimas šiandien, 56-53. Ir vėl metimas iš vidutinio nuotolio, šį kartą Trevonas Hjūzas stabdomas neleistinai ir stos mesti dviejų baudų metimų. Čia Donato Sabeckio ir Antano Sireikos diskusija. Antanas Sireika įprastai išnaudoja štai tokias pauzes. Ir pasikalba su savo žaidėjais. Taikliai Hjūzo bauda. Devintasis taškas. Pirmą kartą nuo baudų metimo linijos šiandien atakavo ką tik pataikęs Trevonas Hjūzas. Jis yra atlikęs dar 5 rezultatyvius perdavimus. Pagal statistiką, gana solidžiai. Internetinė statistika 5, ką tik ekrane matėme 4, perimti kamuoliai 3 ir 2 klaidos. Ir Hjūzas įžengė taip pat į dviženklių skaičių teritoriją, prisijungė prie Balašovo ir Maniga. Netoli šitos kompanijos yra ir Osvaldas Olisevičius su 9 taškais, Viačeslavas Bobrovas yra pelnęs 7. Donatas Sabeckis priima kamuolį pusiau krašte. Pražanga čia. Du baudos metimai. Ir Evaldas Šaulys tos prie baudų metimų linijos po reklaminės minutės per trukėlės. Komandos kapitonas Stepas Babrauskas. Stepai, kas nutiko, kodėl negali šiandieną atstovauti savo komandai? Ai, truputėlį susiuvo
treniruotės metu gavau tokią krūtinės traumą, neįprastą krepšinį, bet ką padarys, sportas yra sportas. Ir kada pamatysime tave ant parketo? Neužilgo, neužilgo. Kaip šiandieną sekasi komandą, ar pavyks iškovoti pergalą? Tikėkimės, šiaip labai prastai išpildom smulkes detales, bet manau, kad ketvirtam kelny viskas pavyks ir laimės. Ačiū, Stepai, Gyk, na, mes keliaujame į rungtynes. Nenuspėjamos nuotaikos Stepas Babrauskas, kad viskas sprendžiasi ketvirtame kelnyje. Galima buvo daug kartų įstikinti, galima buvo to įstikinti ir vakar Kauno Žalgirio rungtynėse su Stambulo Fenerbahče. Viskas sprendžiasi ketvirtame kelnyje, o čia kol kas trečiasis kelnys ir jo metu po Šaulio baudos metimų šiauliečiai pirmauja trijų taškų skirtumų. Vienas tolimas metimas skiria komandas. Jūsas įsirėžė čia į Vytautą Šarakauską, kontaktas, kuris vyko pagal taisyklės, taip nusprendė rungtynių arbitrai. Gyvas Raitas penktą kartą suklydo Pasvalio pieno žvaigždės, 11 šiaip kartų nedaug klaidų. Labai nedaug klaidų daro Pasvalio pieno žvaigždžių komanda šios dienos rungtynėse. Vien Donatas Sapeckis yra suklydęs 4 kartus Šiaulių komandos gretose ir jau yra atlikęs 12 rezultatyvių perdavimų, 4 per pusę kėlinio. Maždaug tokie kosminis yra skaičius. Donato Sapeckio skaičiai ir tempai ir viską, ką duoda mesti savo komandos draugams. Draugai sumeta, dabar Evaldas Šaulys po Sapeckio perdavimo, nėra 13 rezultatyvaus. Bet ko gero bus dar ne vienas ir dar ne du. Ir Donatas Sabeckis galės susistiprinti savo pozicijas kaip daugiausiai rezultatyvų perdavimo atiduodančio krepšininko Lietuvos krepšinio lygoje. 17 rezultatyvių perdavimų atliko šiame sezone Alejandro Hernandesas. Dabar jau palikęs Alytaus Dzūkijos komandą. 14 tas pats Donatas Sabeckis praėjusią savaitgalį. Raitas dabar nepataiko iš toli. Osvaldas Tolisevičius nugara prieš Donatą Sabeckį. Ir turėjo žaisti prieš Donatą Sabeckį greičiau, negu kad ateis į pagalbą Birutis. Po to jau, aišku, šaukštai po pietų. Bet Laurynas Birutis labai operatyviai sureagavo į šią situaciją. Apie smulkias detales ir jų išpildymą kalbėjo Stepas Babrauskas. Ir būtent tokie momentai yra tie, kurių mažoka šios dienos rungtynėse. Greitos reakcijos, šiek tiek spaudimo savo varžovams ir privertimo pajusti, kad čia vyksta rimta ir kita kova, ir kieta kova, nepataiko iš toli. Trevonas Jūzas. Šarakauskas toli nuo krepšio, Birutis irgi toli nuo krepšio. Sabeckis nori sužaisti pick and rollą su Biručiu, bet kažkas kitko gavosi ten ir baigėsi viskas metimu į lentos kraštą. 12 kitų perdavimų buvo kiek geresni nei šis. Paskutinė atako sekundė. Kristupas Žemaitis gražinamas ant parketo. Donato Sabeckio atokvėpio minutės. Arminas Urbutis taip pat grįžta aikštelę, keisdamas Lauryną Birutį. Žemėja Šiaulių komandos penketukas. Arminas Urbutis šiandien beveik visus savo taškus surinko atakuodamas iš vidutinio nuotolio, iš tolimesnių distancijų nei pratęs taškus rinkti paprastai. Laurynas Birutis, Arminas Urbutis tiesa 12 taškų pelnė per pirmąjį kėlinį ir tik du po to pavyksta apsiginti Šiauliams. Lisevičiaus metimas iš 3 taškų zonos netaiklus, nors man atrodo, kad dabartinėje konfiguracijoje pasvaliečiams reikėtų pamėginti sužaisti baudos aikštelėje per Viečeslavo Bobrovo. Jis dabar tikrai galėtų galinėtis laisvai ir greičiu, ir koordinacija, ir savo judesių arsenalu tikrai galėtų kautis su Vytautu Šarakausku. Ir čia prieš Urbutį žaidžia Osvaldas Olisevičius ir randa pražangą. Ir Urbučių ketvirtoja asmeninė pražanga. Tanas Reika kiek apribojo savo kapitono žaidimo laiką jau po trečiosios. Birutis praranda savo poliusio minutės. Tiesiog priverstinis gražinimas jo į aikštę anksčiau laiko, nei norėjosi tą padaryti Antanui Sireikai. Martynas Varnas žengia ant parketo Pasvalio pieno žvaigždžių ekipoje. Osvaldas Olisevičius 11 taškų jo sąskaitoje. Galimybė pridėti dar 2. Ir pataiko pirmąją baudą, Osvaldas Olisevičius. Šiandien 3 iš 3. Tritaškai tik nekrenta jam šiandieną, 1 iš 5.
ir pirmąjį pataikė tik antroje rungtynių pusėje. Bet šiaip nėra jokio abejonių, jog Osvaldo Alisevičiaus sugrįžimas į Pasvalio pieno žvaigždžių komandą šią komandą gerokai sustiprina. Ir puikiai pamaina išvykusiam Juliui Kazakam. Taip. Būtent po jo išvykimo prisijungė prie komandos Osvaldas Olisevičius ir turbūt, kad duoda komandai tikrai daugiau naudos nei Julius Kazakauskas. 59-58. Pasvalio pieno žvaigždės vėl įsiveržė į priekį, o čia pražanga puolant krepšį. Osvaldas Olisevičius prasižengia. Dar kartelį čia. Aha, taip. Judantis stulpas, kuris pabandė pagauti čia Birutį judesyje ir pavyko tą padaryti, bet pastebėjo tai rungtynių arbitrai. Kristupas Žemaitis įmeta kamuolį Akimui Raitui, šis žaidžia nugarą, atšoka, atakuoja iš vidutinio nuotolio. Akimas Raitas gerokai aktyvesnis, gerokai agresyvesnis ir toks labiau užtikrintas savo jėgomis. Po ilgosios pertraukos ir šitas dvitaškis labai reikalingas Šiauliams. 60-59. Kaip lengvai. Ir paprastai atsiduria po Šiaulių komandos krepšiu Arturas Ausėjus ir du taškai provėluojantį Birutį. Pirmieji Latvijos taškai beje šiame mače. Jis pradėjo rungtynes pramesdamas 4 kartus iš žaidimo. Ir jau artėja tas lemiamas ketvirtasis kėlinys. Komandoms reikėtų šiek tiek susikaupti tokiuose epizoduose. Tikrai labai skilėta gynyba kai kuriomis akimirkomis. Nikas Zaisloftas nepataiko iš vidutinio nuotolio. Ir Nikas Zaisloftas vis dar be taškų. 0 iš 4 metimų iš žaidimo. Žmogus, kuris tiesiog siautėjo praėjusį savaitgalį. Diena, diena. Gerokai pritilęs. O čia dabar viskas labai protingai. Raitas prieš Ausijų ir iš karto. Pražanga, nes kito kelio tiesiog neliko. Ketvirtoji asmeninė pražanga Arturui Ausijui. Dar vienas žaidėjas atsiduriantis pavojingoje zonoje. Ir šiaip tokiose rungtynėse turbūt negalėtume atmesti varianto, jog gali tekti žaisti pratesimą. O tada pagal komandos prasižengusių žaidėjų skaičius, ko gero reikėtų matyti ir kitokius penketus, ir kitokius žaidėjus, ir kitus resursus, kuriuos tektų naudoti treneriams. Raitas išnaudoja šitą situaciją, pelno 2 taškus. Maniga prieš paskutinę 3. kėlinio minutę. Ir Šiauliai ima dirbti intensyviai gynyboje, bet tai galėjo būti labai įspūdingas epizodas, tačiau šiek tiek absurdiški du Osvaldo Lisevičiaus metimai. Bet Osvaldas Lisevičius atsidėkoja Balašovui. Atiduoda jam rezultatyvų perdavimą ir Balašovas užbaigė šitą ataką taiklių metimų, bet aišku, pirmoji perdavimo stadija buvo labai graži. Prieš gana kibė Šiaulių komandos gynybą. Galimai tai būtų buvęs gražiausias savaitės epizodas. Tikrai labai retai išvysti tokius perdavimus atliekančius žaidėjus. Ten buvo labai efektingas epizodas, bet to su Lisevičiui nepavyko atakos užbaigti taiklių metimų iš pokrepšio. Dabar veiksmas jau kitoje aikštelės pusėje ir antroji asmeninė pražanga fiksuojama, ką tik taškus pelniusiam Balašovui. Laurynas Birutis gali išvesti Šiaulių komandą į priekį. Taškas į tašką vyksta rungtynės lygų 63-63. Laurynas Birutis pelno 9-ąjį savo tašką ir atkovoja 6 kamuolius. Šiaulių komandai kol kas daugiausiai taškų 16 yra surinkęs Urbutis ir Raitas jau turi 12 savo sąskaitoje. Birutis dabar turi 10-ukas už to antrojo pataikytų baudos metimu. Paskutinė 3. ketvirčio minutė. 64-63 Šiauliai priekyje 1 taško skirtumu. Ir pražanga puolant. Dar viena. Balašovas 2 pražangos iš eilės ir jau 3 asmeninės.
trūksta jėgos. Trūksta jėgos Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Iš čia ir tokios klaidos ir pražangos statant užtvaras ne pagal taisyklės, naudojant kažkokias gudrybės. Papildomus atramos taškus ir kitus variantus. O, kaip žemaičio. Labai geras perdavimas Laurynui Birūčiui laiku buvo visiškai laisvas. Viskas buvo idealiai padaryta. Birūtis susikrimto ir pats, neišnaudojęs tokios geros progos. Jo lab dabar kiekvienas taškas labai svarbus. Lieka 16 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. 8 sekundės skiria rungtynių ir atakos laikrodį. Maniga metimas skrieja pro šalį. Zaisloftas nedrįsta šauti pats. Nebuvo tam geros progos. Meta vieną ranką Nika Zaisloftas ir dabar gali uždaryti kėlinį tolimų metimų. Pataiko Nika Zaisloftas pirmieji jo rungtynių taškai. Ir pataiko tada, kai nebebuvo jokio spaudimo. Tiesiog reikėjo paleisti tą metimą, nes buvo likusi vieną sekundę iki kėlinio pabaigos. Ir Zaisloftas atsidaro šios dienos rungtynėse su trečiojo kėlinio sirena. Ketvirtasis kėlinys netrukus. Kelinių 67-63 pirmavo šiauliečiai, na ir atrodo, čia susirinkę Šiaulių arenoje žiūrovai neturėtų nusivilti tokios rungtynės, kokių ir tikėjomės, turbūt tai nirtingas, atkaklas ir su neaiškia pabaiga. Na, rungtynės tuo yra įdomios, kad Šiauliai turėdami beveik du kartus didesnę persvarą kovoje dėl šokusių kamolių, neturi persvaros beveik taškose ir tai galėčiau paaiškinti tokius, sakyčiau, galbūt fenomenalių dalykų, kad iš žaidėjo, kurio šiandieniniam krepšiniui labai reikia. Šiauliai galbūt ir neturi. Donatas Sabeckis turbūt nėra tas žmogus, kuris susitvarkytų pilnai su ta užduotim. Ir tie puikūs, iš tikrųjų, aukšti žaidėjai, kurie galėtų žymiai būti produktyvesni, daugiau laiko praleidžia, ieškodami, kaip jie galėtų patys susikurti progas, bet tą turėtų padaryti iš žaidėjas. Ačiū Rūtenį, o dabar ketvirtasis lemiamas šių rungtynių kėlinys, o galbūt, na, pamatysime ir pratesimą, negali niekada žinoti. Geras iš tikrųjų buvo Rūtenio Polasko kirtis, nepaisant tos įspūdingos statistikos, kiek ten pas Donatas Sabeckis rezultatyvių perdavimų, 12, bet jie yra ne visi logiški, nes gali būti rezultatyvus perdavimas ir čia prie tritaškio. O Rūtenis Polaskas kalbėjo apie tai, kad turėtų būti maitinami kamuoliais aukštaūgiai. Pirmiausia, Laurynas Birūtis ir dar keletas kitų šiauliečių, kurie iš tikrųjų yra pagrindiniai kozeriai ir pats saugiausias Šiaulių komandos būdas rinkti taškus šios dienos rungtynėse. Bet šiauliečiai ieško sunkesnių ir todėl skirtumas tik tai toks. Jūzas buvo pralindęs pro varžovų gynybą, tačiau nepavyksta pataikyti metimo 69-66. Kelinys prasidėjo Osvaldo Olisevičiaus taiklių tolimų metimų, kaip ir trečiasis beje. Ir po to dvitaškių atsakė Nikas Zaisloftas.
Oi, kaip čia. Hughes'as vagia dar vieną kamulį ir skuba į ataką, bei gauna bloką. Bet kodėl lindo pro kitą pusę? Atrodė, kad paprastesnis variantas mesti iš kitos pusės, kuri buvo nepasiekima Vytautui Šarakauskui. Vytautas Šarakauskas demonstruoja tą sportinį pyktį, kurio mes visi ieškame šios dienos rungtynėse. Dar kartelį šį čia gražus epizodas, kai Hughes'as pavagė kamulį. Ir po to, jeigu būtų metęs kairė ranka, būtų viskas buvo paprasčiau. Na, kad ir prisidengdamas kūnų per kitą krepšio pusę, dešinė buvo keletas geresnių variantų. Taip. Nei šis, kurį pasirinko Trevonas Hughes'as, šiandien perėmės jau 5 kamulius. O dabar tiesiog nesusidarė tarpusavyje šiauliečiai gynyboje. Ir Balašovas krauna kamulį iš viršaus. Komanda skiria vienas taškas. 18-asis Balašovo taškas, pats nerezultatyviausias iš Pasvalio pieno žvaigždžių startinio penketo žaidėjų yra Večeslavas Bobrovas su 7 taškais, labai neįprastas vaizdelis. Ir čia dar vienas perdavimas prie tritaškio linijos, dar kartą ir dar vienas iš toli šiauliai ir netaikliai. Oi, kaip čia greitai viską norėjo padaryti Maniga, kamuolys pasisukinėjo ant lanko ir į krepšį neįkrinta, o po to pats ant savęs pyksta Martynas Varnas, jam asmeninė pražanga. Antano Sireikos veidas kol kas neperskaitomas. Krepšinių rungtynėse pokerio veidą jungęs Antanas Sireika. Nikas Zaislotas. Atrodo, kad įsimėtė šiek tiek pastaruoju metu. Du taiklus metimai, pražanga čia prieš Lauryną Birutį. Ir Nikas Zaislotas priima labai logišką sprendimą šioje atakoje. Taip galėtų ir turėtų baigtis didžioji dalis šiaulių atakų, bandant maitinti kamuoliais aukštaugius. Nikas Zaislotas bandė maitinti ten Lauryną Birutį. Dabar ponia taiklaus Šarakausko metimo Laurynas Birutis nepataiko iš vidutinio nuotolio. Šiauliai turi labai trapų vieno taško pranašumą. Šiaip Laurynas Birutis šiandien meta tik 40% taiklumu, 4 iš 10. Ir du taškai besileidžianti kamuolį numušė Birutis, dar kartelį žiūrim. Taip, besileidžiantis kamuolys buvo pamuštas šitoje situacijoje ir pakartojimo metu nėra jokių abejonių, kad buvo kaip nors kitaip. Kristupas Žemaičiui nepavyksta. 7 iš 15 tritaškių šiandien Šiaulių sąskaitoje. Trevonas Hughes'as. Beveik 3 minutės sužaistos. 5 sekundės atakai. Ir Šarakauskas, gan protinga pražanga, nenorėjo žaisti gynyboje vienas prieš vieną, prieš kur kas taigesnį oponentą. Trečioji asmeninė pražanga. Taip, bet buvo likusias 4 sekundės svečių atakai. Tai irgi klaustukas. Donatas Abetskiai gražina į aikštę, Tanas Sireika. Maniga. Neišsinarpliuje iš dviejų varžovų gniauštų ir čia netaiklus metimas iš tolimos distancijos. Tomas Lekūnas šiandien niekaip neatsidaro, kad turėtų kovoti kamuoliai. Bet vis dar be taškų. Tomas Lekūnas per 10 aikštelėje praleistų minučių. Donatas Sabeckis. Prieš du su Laurynu Birutžiu ir Trevono Hughes'o pražanga. Ketvirtoji asmeninė. Šauktukas. Ausijus turi 4, Hughes'as turi 4, 3 turi Balašovas. Šiaulių komandoje Urbutis turi 4, 3 turi Zaislotas ir Vytautas Šarakauskas. Trevono Hughes'o ketvirtoji pražanga, bet neblogos naujienos Šiaulių komandai. Trevonas Hughes'as yra labai aktyvus, bandydamas perimti kamulius ir šiandien tų kamulių perėmė jau 5. Čia ir Gedmino Petrausko nusiteikimas. Irgi neperskaitama veido išaiška. Taip, irgi. Abu treneriai galbūt savo rankovėse dar slepia kokių nors kozerių, kurių jų veidas neišduoda. Laurynas Birutis išveda Šiaulių komandą į priekį. O Trevonas Hughes'as
Toks aktyvus, krepšydamas kamuolį su tomis keturiomis pražangomis baigiant prieš tai. Pradėta minti, Gediminas Petrauskas ten beje buvo perspėtas dėl techninės pražangos. Ir gana tokį suramę veido išišką priėmė šitą perspėjimą, o Zaislavtas didina Šiaulių komandos pranašumą iki trijų taškų. Jis atrado save ir atrado savo metimą. Šiauliai priekyje, varžovai prašo minutės per trukėlės. They fucking simple street, everybody white, and they fucking pass. And they pass the time. Now we play fucking locked up. We don't have where to pass. Why we check the back screen? Why? The ball is still here. Now we gonna pass. No back screen. I'm learning. The street can go here. The time was fast track. Now we don't have where to put the ball. Gediminas Petrauskas parodė savo tikrai veidą minutės per traukėlės metu. Labai buvo piktas ant savo auklėtinių Gediminas Petrauskas. Pasvalio pieno žvaigždės atsilieka trimis taškais vis dar. Pralaimi lentą Pasvalio pieno žvaigždžių komandos krepšininkai. O Šiaulių ekipa tai jie turi šiokią tokią persvarą, žengianti paskutinės, galbūt paskutinės šešias minutės šiame mače. Taip, ir dabar jau kiekvienas toks mini spurtas gali pasidaryti lemtingas ir labai svarbus. Pasvalio pieno žvaigždžių komandos atsakymas, Lekūno dar vienas metimas skriejantis pro šalį. Ko gero, ne pats geriausias pasirinkimas yra šis krepšininkas prie tritaškio linijos Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai. Sabeckis. Stabtelį. Reikėjo atiduoti kamuolį Biručiui, prie kurio buvo likęs Maniga, bet jis keliauja prie tritaškio linijos esančiam Zaisloftui, kuris siunčia į krepšį. Yra dabar Nikas Zaisloftas, kuris įsišaudo pradedant tuo paskutiniu metimu trečiojo kėlinio pabaigoje su lyg sirena. Ir Nikas Zaisloftas po to, man atrodo, neprametė ne vieno metimo. Pataikė pirmąjį ir tai buvo viskas, ko reikėjo šiam snaiperiui, kad jis pradėtų jausti metimą. Netiksliu šuviu atsako Pasvalio pieno žvaigždės. Iš tikrųjų, Pasvalio pieno žvaigždės atsako dviem visiškai chaotiškomis, neparuoštomis atakomis, kurios buvo be minties. Ir dabar geroji banga Šiaulių pusėje, 78-70. Mini spurtas pasidarė jau visai netoks ir mini. Komandos gan minkštai žaidė rungtynių pradžią, bet kalbėdamas apie tai, Gediminas Petrauskas, jog šis mačas yra nervingas, galėjo turėti omenyje ir tai, kad pergalė iš tikrųjų, nors to galbūt nesimatė ekipų požiūryje iš pat pradžių, pergalė yra labai brangi ir labai svarbi. Taip. Šiame mače artėjant atkrintamosioms varžyboms, Šiauliai pieno žvaigždės ir Juventus turi po 9 pergalės ir 15 pralaimėjimų ir praktiškai savo tiesioginius konkurentus dėl geresnės pozicijos įveiktų. Dabar laimėjusi šiandien ekipa, o čia minutės pertraukėlė. Šiauliai įgyja pakankamai solidžią šių rungtynių kontekste persvarą.
ketvirtajam kėliniui. Persiritus į antrąją pusę, Neptūnas ir Vytautas jau baigė susitikimą 73-65. Ten šventė pergalę aikštelės šeimininkai, Klaipėdos Neptūno krepšininkai ir Vytauto pralaimėjimų serija tęsiasi toliau. Kiekvienas šou turi savo kainą ir gali būti, kad šitą kainą Vytautui bus paskutinė vieta Lietuvos krepšinio lygoje. Na, bet prieš Vilniaus Lietuvos rytą ir Klaipėdos Neptūną gan pajėgius varžovus sužaistos dvejos šiaip jau neblogos rungtynės 8 taškais pralaimėta Neptūnui, ilgai priešintas Lietuvos rytui. Žiūrėsime, kaip bus su komandomis, kurios rikiuojasi žemiau turnyrinėje lentelėje. Vilniaus Lietuvos rytas turi 11 taškų pranašumą ketvirtajame kelinyje prieš Utenos Juventus komandą, o čia Šiaulių pranašumą iki 6, pataikydamas metimą iš vidutinio nuotolio mažina Osvaldas Olisevičius. Taip, Pasvalio pieno žvaigždžių komandai dabar reikia žaisti drausmingai. Šiaulių komandai reikia išnaudoti savo kozirius. Jį tą pabandė padaryti, tačiau Biručio metimas iš vidutinio nuotolio netaiklus. Ir Pasvaliečio atsakymas tolimas metimas iš trijų taškų zonos. Trevonas Hughes'as braukia Šiaulių komandos pranašumą iki trijų taškų. Ką tik buvo 8, liko tik tai 3. Zaisloftas prieš Olisevičių ir perima kamuolį, jis iš tikrųjų labai gudrai tyko ir išnaudojo tokias situacijas jau ne pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Nepavyko tik tai nubausti šiauliečių iš karto taiklių tolimų metimų. Šeštasis perimtas kamuolys tiek perdavimų trajektorijose, tiek šiaip bandydamas iškrapšyti kamuolį. Trevonas Hughes'as yra labai aktyvus. Nikas Zaisloftas sužaidė kiek aplaidžiai prieš tai, dabar jo geras prasiveržimas ir šansas mesti dvi baudas. Taip, nusinešė kamuolį link krepšio prisidengdamas korpusu ir ko gero čia mažiausia bėda, kurią galėjo gauti dabar pasvaliečiai. Nedaug trūko iki taiklaus metimo su pražanga. Du baudos metimus meta Zaisloftas, jo sąskaitoje 10 taškų ir tuščias buvęs iki pat trečiojo kelinio pabaigos. Dabar jis jau pataikė 2 tritaškius iš 4 ir 2 dvitaškius iš 4. Ir dar 3 rezultatyvus perdavimai Zaislauto sąskaitoje. Galimybė pridėti 2 taškus nuo baudų metimo linijos. Pataiko pirmąją baudą Nikas Zaisloftas. Šiame sezone Zaisloftas nėra prametęs baudos metimo. Nė vieno nėra prametęs. Visada, aišku, būna pirmas kartas, bet ne dabar. Plius 5 Šiaulių. 3 minutės ir 27 sekundės. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Trevonas Hughes'as. Ir čia labai jau nebloga proga pelnyti taškus, bet Arturas Ausijas nepataiko. Nepataiko ir dabar kiekvienas toks epizodas. Iš tikrųjų gali būti labai svarbus. 5 taškai, Sabeckis iš labai toli. 3 taškai, kurie atstato Šiaulių komandos 8 taškų persvarą. 83-75. Ausijas. Ir kokia svarbi atkarpa. Galėjo būti minus 3 po Ausijo taiklaus ir gan paprasto metimo. Dabar gauna dar ir tritaškį Pasvalio pieno žvaigždės. Trevonas Hughes'as atsako netaiklių šuvių iš toli, nelabai kūrybinga ataka, nelabai kūrybiška ataka ir nelabai kūrybingi Pasvalio pieno žvaigždžių žaidėjai jos metu. Arminas Urbutis kitoje aikštelės pusėje didina skirtumą iki dviženklio ir Šiauliai įgyja didžiausią pranašumą šios dienos rungtynėse. Ir panašu, kad štai taip desperatiškai mėgindami gelbėtis staigiais metimais, pasvaliečiai nelabai turi šansų išsigelbėti. Dabar iš toli pro šalį šauna Balašovas, iki tol pataikė abu tolimus metimus. Dar ir 3 taškai. Evaldas Šaulys ir Šiaulių miesto meras taip pat patenkintas šiuo epizodu. Minutės per traukėlę. Minutės per traukėlę. Thank you.
88-75, 2 minutės ir 6 sekundės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Šiaulių komandos tritaškių lietus leidžia šiai komandai įgyti 13 taškų pranašumą ir Pasvalio pieno žvaigždės ypatingai dabar jau spaudžia laikas. Taip, bet iš tikrųjų galima dar kartą prisiminti Rūtenio Paulausko mintis ir sakyti, kad vis dėlto paradoksiškai vyksta šitas rungtynės. Šiaulių komanda, kurios pagrindinis kozeris yra stipresnė ir aukštesnė priekinė linija, kuri metė iki pat šiol daugiau dvitaškių negu varžovai tritaškių, vis dėlto susikrauna savo pranašumą būtent tolimų metimų serijoje ir dabar... Ir dabar tik tai 2 minutės lieka Pasvalio pieno žvaigždžių komandai sugalvoti kokį nors įsigelbėjimo planą B. Šiaip jau įspūdingas Šiaulių tritaškių pataikymas, 10-18 ir 55% taiklumas. Pražanga Kimui Raitui. Bet pagarba jam už tokią agresyvę gynybą prieš Viesislavą Bobrovą. Girto stipriai per rankas varžovui Kimas Raitas, kad jis net negalėtų pagalvoti apie taiklų metimą ir Viesislavas Bobrovas. Turės susidirbti taškus nuo baudų metimo linijos. Viesislavas Bobrovas žaidžia vienas iš sunkesnių savo sezono rungtynių ir vienas iš blankesnių kol kas. Akivaizdu, jog ta atkarpa, kai buvo iškritęs iš rikiuotės, Viesislavas Bobrovas jam šiek tiek atsiliepė ir galbūt dar nesibaigė netaikli jo pirmoji bauda. Antrąją pataiko Viesislavas Bobrovas, 8-asis jo taškas. Jeigu šiauliečiai iškovos pergalę, o panašu, kad greičiausiai taip turėtų ir nutikti šios nuos rungtynėse, jie įsitvirtins penktoje turnyrinės lentelės vietoje. Iš tikrųjų labai įdomi situacija turnyrinėje lentelėje. Aišku, iki ketvirtos jau ten visiškai kitas divizionas ir nuo Lietkabelio ten komandos savo santykius aiškinasi atskirai, bet būti penktiems visoje šitoje kolonoje yra didžiulis pasiekimas Šiaulių komandai, kuri praėjusį sezoną baigė apskritai iškovojusi, man atrodo, tik 6 pergalės per visą sezoną. Su 10 pergalių šiauliečiai bus dabar 5, aplenkė pieno žvaigždės ir Juventusas, jeigu pralaimi Vilniaus Lietuvos rytui, lieka toje pačioje 7 turnyrinės lentelės vietoje. Galbūt kiek labiau ir pavargo Pasvalio pieno žvaigždžių komandos lyderiai, nei jų oponentai šiandien. Dėl labai paprastos priežasties labai mažai paramos iš atsarginių krepšininkų sulaukė Pasvalio pieno žvaigždės, viso labo 6 atsarginių taškai iš 76. Šiaulių komandoje visiškai ir trūko labai tiesiog dviejų. Taip, negalėjo rungtyniauti porą svarbių žaidėjų dar Pasvalio pieno žvaigždžių ekipoje. Šiaulių rotacija buvo kur kas mažiau ribota ir jie sulaukė 22 atsarginių žaidėjų taškų, pakankamai nemažas skirtumas čia, o čia pražanga. Taip, bet jau jinai tokia desperatiška, o šiauliečiams sekasi viskas, netgi metimai po švilpuko pasiekia tikslą. Osvaldas Olisevičius prasižengė trečiąjį kartą. Patyręs žaidėjas ir žiūrint jį galima matyti susitaikymą su pralaimėjimu šios dienos rungtynėse. Žiūrint į Sabeckio šypseną, galima nujausti šventinę ir pergalingą nuotaiką šiauliečių veidose. Viena iš trijų baudų šiandien pataikė Donatas Sabeckis. Dabar pataiko antrąją. 15 rezultatyvių perdavimų Donato Sabeckio sąskaitoje, jau pagerino savo praėjusios savaitės pasiekimą Donatas Sabeckis iki geriausio sezono pasiekimo, iki Alejandro Hernandeso jau palikusio Dzūkiją rezultatų. Trūksta 2 rezultatyvių perdavimų, jeigu labai jau atsipalaiduos Pasvalio pieno žvaigždės, galbūt ir realus, šiaip bet kokio atveju realus toks variantas, tačiau tai tik maža detalė. Svarbiausia šiauliečiams yra šiuo metu tai, kad jie labai užtikrintai sužaidė ketvirtąjį susitikimo kėlinį, sugeba susikrauti labai solidžią persvarą ir paskutinėmis akimirkomis jau nebereikia jaudintis Šiauliuose susirinkusiems ir galiams, tik stebuklas gali išgelbėti Pasvalio pieno žvaigždės. Bobrovas nepataiko baudos. Ir kaip sakė Vaidas Čepukaitis, pastaruoju metu Šiauliai iš tikrųjų palieka gerą įspūdį. Trečioji jų pergalė iš eilės šiandieną gali netrukus atsitikti.
Ir tai bus tikrai viena iš ilgiausių serijų po labai, labai ilgos pertraukos. Štai čia Vytautas Šarakauskas įsirašo rezultatyvų perdavimą, o Laurynas Birutis įsirašo efektingą dėjimą į savo sąskaitą 93-77. 30-asis Šiaulių rezultatyvus perdavimas. Ir viskas sugriuvo Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. Kamuolys turėtų likti pasvaliečiams. Taip, pasvaliečiams. Zaisloftas tiesiog su kamuoliu iškrito iš aikštės. Bet komanda skiria jau 16 taškų. Tiesą sakant, jeigu tik tai dabar įsijungiate savo televizorius ir šią transliaciją, ko gero galėtum sakyti, jog tas rezultatas ne visiškai tiksliai atspindi įvykio eigos ir jėgų santykio, kurį mes matėme šios dienos rungtynėse, daugiau negu 3 kėlinius. Jau Ignas Fiodorovas gauna pažaisti Pasvalio pieno žvaigždžių ekipoje. Kelia baltą vėliavą. Gediminas Petrauskas puikiai suprasdamas, jog pergalė šiandien tikėtis labai sunku. 12 taškų skirtumų pralaimi ketvirtąjį kėlinį Pasvalio pieno žvaigždės. Visi kiti trys kėliniai buvo labai jau apylygiai. 23-21, 22-20 ir 22-22. Tačiau Pasvalio pieno žvaigždės subyra. Ketvirtajame susitikimo kėlinyje Tomas Galeckas atlieka perdavimą Bobrovui. Bobrovas pataiko metimą, ima rinkti taškus Večeslavas Bobrovas rungtynių pabaigoje, tačiau tai jau ypatingos įtakos šių rungtynių rezultatų tikrai neturės. Artimiausias šansas Pasvalio pieno žvaigždėms atsirevanšuoti Šiauliams už šitą pralaimėjimą bus dvikova Pasvalyje Baltijos krepšinio lygos pusfinalyje. Ir ko gero, tai yra tokios dvi komandos, kurių dvikovose labai sunku ką nors prognozuoti iš naujo. Ir kai prasidės rungtynės Pasvalyje ir vėl tie favoritai, kažin, ar bus aiškus. Šiandien stipresnė komanda buvo Šiauliai. Pasvalio pieno žvaigždės sulaukusios visiško Večeslavo Bobrovo pasveikimo, sulaukusios grįžtančio Stepono Bobrausko. Tikrai gali pasipriešinti Šiauliams artimiausių metų ir nėra toks jau milžiniškas komandų pajėgumų skirtumas, koks jis yra šių rungtynių ketvirtajame kėlinyje. Šansas Šiauliams dar padidinti savo atotrūkį. Paskutinėms šių rungtynių sekundėms į aikštelę Šiaulių komandos gretose žengia ir Mantvydas Žukauskas, pataikęs du tolimus metimus ir suteikęs labai neblogą paspirtį rungtynių pradžioje Šiauliams. 3 minutės, 6 taškai, labai efektyvus šiandien Mantvydas Žukauskas ir dabar jis užbaigs rungtynės būdamas aikštelėje, plus 17. Šiauliai nusiima kamulį šitą ir dar labiau padidėja šansai, jog šiandien pamatysime 3 ženklį skaičių tablo švieslintėje. Štai čia. 2 taškai ir tik tai 2 taškai, bet trūksta iki 100 taško Šiauliams. Mantvydas Žukauskas, 8 taškai. Dabar jau per 4 maždaug minutės. Birutis labai gražiai išvedė į įmetimo poziciją. Pasvalio pieno žvaigždžių komanda tiesiog šaudo 3 taškus iš bet kokių padėčių. Ir Šiaulių aistroliai prašo 100. Paskutinė šio mačo ataka priklauso aikštelės šeimininkams. Zaisloftas geras metimas iš toli, kiek per trumpas. Birutis atkovoja kamuolį puolime ir pelno 100 jubiliejinį Šiaulių komandos tašką. Dar lieka sekundė ir 70-osios, tačiau dabar jau nebelieka ir jų. Laurynas Birutis šiandien Šiaulių komandai surinko 18 taškų, atkovojo 9 kamuolius, o naudingiausias buvo Donatas Sabeckis, 29 naudingumo balai, 14 taškų, 16 rezultatyvių perdavimų, 4 perimti kamuoliai, tiesa 5 klaidos. Ir Šiauliai švenčia triuškinamą pergalę, plus 21 po 4 ketvirčių. Ir pergalė prieš turnyrinės ledelės kaimyną principinėje dvikovoje, pergalė su 100 taškų, su geru paskutiniu akordu. Man atrodo, kad Šiauliai šiandien pasiėmė viską, ką norėjo pasiimti. Nepaisant to, kad mūsų švieslentė jiems jau trūksta vieno skaičiaus, tik 10-79 rodo tablo, nors iš tikrųjų yra 179. Taigi Antano Sireikos auklėtiniai tęsia savo pergalių seriją, tęsia savo gerąją bangą ir kyla ir tvirtinasi penktoje turnyrinės lentelės vietoje. Tai, ką atrodė, dar gali padaryti Pasvalio pieno žvaigždės, turiuomenyje laimėti susitikimą po 3 kėlinių. Prie to nepavyko net priartėti ketvirtajame ketvirtyje.
tiesiog nušluoti Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Ketvirtajame kelinyje Šiauliai tolimais metimais, beje, laimi šį susitikimą. Puikiai metė juos 10 iš 19 ir ta lemiama ketvirtojo kelinio atkarpa, kuri leido susikurti dviženklį pranašumą, buvo paremta būtent taikliais tolimais metimais. Osvaldas Olisevičius ir jo karštas interviu jūsų dėmesį dabar. Taigi Šiaulių komandos pergalė rezultatus 179, Osvaldas Olisevičius. Šalia manęs 18 taškų šis rungtynėse, Osvaldai, na, atrodo, tris kėlinius vyko lygi kova. Kas nutiko ketvirtajame? Tiesiog paleidom jų metikus, įmetė labai daug visų tritaškių, to pasakoje pasidarė pranašumą ir nesugebėjom grįžti varžybas. Ar netruko šiandieną, na, atrodo, kad trūko tų žmonių, kurie negali atstovauti komandai, Liso Šošį, taip pat Stepą Babrauską? Jo, aišku, trūksta. Kiekvieno žaidėjo, kuris yra mūsų komandai, trūksta to pačio Stepo, to pačio Sošį. Aišku, būtų Sošis, gal geriau būtume prieš Birutę apsigynę, neleidė daug tiek kumulių pasimpolime. Trūksta, aišku, labai trūksta šitų dviejų žaidėjų dabar. Kova dėl penktosios vietos tampa dar įnirtingesnė? Jo, tikrai taip. Ačiū, Osvaldai. Sėkmės. Na, o dabar šalia manęs vienas iš rungtynių herojų, Arminas Urbutis, 18 taškų visų pirma, Arminai, su pergalė ir, na, puikios rungtynės, dar viena pergalė Šiaulių arenai, Šiaulių publikai. Ačiū labai. Jo, smagu, kad žmonės susirenka, palaiko mus, o mes rodom rezultatą ir tai visą suburė su Šiauliu. Smagu laimėti. Kas buvo tas lūžio taškas, kas buvo raktas į pergalę šiose rungtynėse? Pasikartosiu tokia klišė, bet komandinis žaidimas. Pataikė dviejų žaidėjų reikiamų metų, apsidengėm, kada reikėjo, ypač tas ir lėmė, manau. Trečioji iš eilės pergalė šiemet, na, dar nebuvo tokios, sakykime, tokios serijos. Komanda jau pagaliau įsižaidė, taip žaidžiate, kaip ir norėtumėte, kaip norėjote galbūt sezono pradžioje? Niekad nėra, kad žaisime taip, kaip norime, bet yra daug kur tobulėti. Dabar laukia labai sunkios varžybos. Tiesiog mums reikia dirbti ir tobulėti toliau. Dešimtoji jubiliejinė pergalė, penkta vieta. Ar, na, tikėjotės sezono starte, kad atsidursite ten, kur esate dabar po 25 sužaistų rungtynių? Sezonas dar nesibaigė, tai nereikia niekur sustoti ir žiūrėti, kažką vertinti. Žiūrėsim sezono gale. Ačiū, Arminai. Sėkmės. Na, mes keliaujame į trumpą reklamą, po to sugrįšime čia į Šiaulių areną, aptarsime šias rungtynes ir taip pat, kas apskritai šiandieną vyko BCF LKL arenose. Taigi niekur nepabėkite, likite su BTV.
Taigi, šiauliečiai iškovojo 3 pergalės iš eilės BCF LKL čempionate. Vaidas Pulkienas, Šiaulių komandos vienas iš trenerių. Šalia manęs, na, trenerių visų pirma su gražia ir turbūt, na, reikalinga komanda į pergalę Šiaurės Lietuvos derbyje, kaip mes vadiname. Ir, na, kas buvo tame derbyje, sakykime, toks lūžio taškas, kuris nulėmė jūsų pergalę? Aš manyčiau, mes susitvarkėm gynybą, ypač ketvirtam kelinyje, manau. Dėka gynybos geros, pagavom gerą emociją, pataikėm tikrai kelis sudėtingus metimus, čia ir sėkmė prisidėjo, galim sutikti. Bet šiaip aš manau, kad nuo to noro laimėti, gero atliko darbo gynybų ketvirtam kelinyje. Praėjusiose rungtynėse pelnėte 120 taškų, šiose rungtynėse vėl 100 taškų. Na, atrodo, kad Šiaulių arenoje susirinkę žiūrovai gali laukti tikro puolimo arsenalo ir, na, tikrų bombų iš šiauliečių. Tikėkimės, nes žmonėm gražu, kai yra daug pelnamo taškų. Ta gynyba nėra tiek svarbi, manau, kad gražu žaidimas yra pirmoji vieta. 10-oji šiandieną jubiliejinė pergalė, pernai iškovojote tik 6 pergalės per visą sezoną. Na, turbūt kardinaliai, galima sakyti, skiriasi šie sezonai ir dabar 5-oje vietoje. Ar galvojate, na, prieš sezoną, kad Šiaulių komanda gali atsidurti tokioje pozicijoje? Galvojame tyliai. Galvojame tyliai ir siekime kuo daugiau pergalį iškovoti, čia kiekvienas to nori. Ir normalu, po dugno, nes buvo pernai tikrai dugnas, dabar yra atsispyrimas nuo dugno, tai džiaugiamės. Nikas Zaislavtas su jo grįžimu, atrodo, taip pat atėjo pergalės, jeigu žiūrėtume į statistiką, tai 10 rungtynių, po kurių jau, kai Nikas Zaislavtas sugrįžo į BCF arenas, BCF LKL arenas, na, yra 6 pergalės iškovotos ir Nikas pelno po daugiau nei 16 taškų per tas rungtynės po traumas, atrodo, dar sugrįžo su didesnė energija šį žaidėjas. Žinoma, kai yra užtikrintas metikas komanda, jo pasitikė, mums įsiplečia polimas. Daugiau laisvės atsiranda dideliems žmonėms. Tai vat, svarbus dalykas, pataikyti krepšinį yra pats svarbiausias dalykas. Sveikinu dar kartą su pergale, ačiū treneri. Mes keliaujame pasižiūrėti praėjusią savaitės gražiausių epizodų rinkinuką, o po to sugrįšime čia į Šiaulių areną ir pasikalbėsime su Rūteniu Paulausku. Penktoje vietoje visiškai praignoruotas liko Nevėžio mažylis Lesteris Medfordas, kai Neptūno Karlsonas Želionis pastarojo net nepastebėjo. Propeleris veikia, Edgaras kyla. Malkomas Grant, o Edgaras Želionis skraido. Edgaras skraiduolis Želionis. Kiekvienas rungtynes mes galime pamatyti. Niekas taip dažnai nekrauna į krepšį atakose žemė oras, kaip Laurynas Birutis. Šiaulių pažyba kyla ir leidžiasi Klaipėdoje. Žaidimas 2-2. Neįtikėtina. Penketuko viduryje įsipatogino Lietuvos ryto didžioji Berta – Martynas Echodas. Vilniečių pabūklas drėbė dar vieną sviedinį, sudrebinusi visus Prienus ir pusę Birštono. Kažkiek jautėsi ir išlaužė. Čia Echodas, koks pakabintas kamuolys ir dar vienas triuškinantis Echodo dėjimas, epizodo pakartojimas jūsų ekranuose. Giedraitis pakabino saldainiuką Echodui, taigi Liandželo yra kol kas rezultatyviausias Prienų komandos žaidėjas. Šiaulių saldžioji porelė, Sabeckis ir Birutis vienas kitą jau supranta ir be žodžių. Idealiai pakabintas kamuolys, su kuriuo Laurynas gerai žino, ką daryti. Koks alėjupas, na, gražiausias, bent jau mano galva, šių rungtynių epizodas. Viena ranka, Laurynas Birutis. O dabar jums prisistatyti nori dar vienas atakų žemė oras generolas, Kervinas Bristolis. Prienų bokštas pasinaudoja puikiu Tomo Dimšos perdaimu ir demonstruoja savo galę. Dimša užmeta kamuolį Kervinui Bristoliui ir pastarasis grūda tą kamuolį į krepšį. Kervinas Bristolis, kaip gražiai užbaigė šią ataką ir galima pagirti Tomą Dimšą už puikų ir savalaikį pakabintą kamuolį ore. Tikrai nuostabi prieniškių ataka. Taigi, sugrįžtame į Šiaulių areną. Rūtenį, na, sudėliokite tuos taškus, kas šiandieną lėmė pergalę Šiauliams. Atrodo, kad ketvirtajame kelinyje, na, viskas apsikeitė, 3 keliniai žaidė komandos lygų žaidimo. Ketvirtasis kelinys sugebėjo sukrauti net daugiau nei 20 taškų. Persvaro šiauliečiams, atrodo, na, visiškai įsibarstė šiame kelinyje žaidė Pasvalio komandos krepšininkai. Na, aš galvoju, kad Pasvalys iš tikrųjų galėjo šiandien kabintis ir pagirtinai, manau, kovojo 3 kelinis, bet 4 žaidėjai, kurie iš tikrųjų šiandien buvo, galima sakyti, pilnai žaidime. Tai Olisevičius, Balašovas, Maninga ir Hjūzas. Iš tikrųjų, natūralu, kad pavargo. Ir ypatingai žaidėjų vaidmo šiandien buvo turbūt tas lemiamas, kadangi
pralaimėta kova dėl atšokusių kamuolių, bet išlaikytas konkurencingas rezultatas buvo dėka šių žaidėjų. Na, Šiauliai turbūt daugiau rotavo, iš tikrųjų pradėjo pataikyti snaiperiai ir tas atotrūkis buvo, sakyčiau, toks labai trumpas, bet ryškus ir manau, kad Pasvalys nuleido rankas. Paskui jau, kai rezultatas didėja, manau, gal ir treneris šiek tiek pavėlavo su minutės pertraukėlė. Na, sustabdyti Šiaulius žaidžiant jų arenoje yra labai sunku. Ir dabar rezultatas bendras yra Šiaulių naudai, 2-1, jeigu pagal pergalės. Bet ta persvara, kuri yra rungtynių pabaigoje, turbūt neatspindi tos kovos, kuri vyko per visas rungtynės. Na taip, be jokios abejonės. Ir na, jeigu kalbėtume apie tai, kad Šiaulių komanda žaidžia labai dabar tikrai neblogai atakoje, pelno na, daug taškų per paskutinis dviejas rungtynės 220 taškų, čia išvydo Šiaulių arenai susirinkę žiūrovai, bet problema yra turbūt ir Pieno žvaigždžių komandos gynyboje. Na, tai yra viena iš daugiausiai praleidžianti į savo krepšį taškų komandą po daugiau nei 87 ir matome, kad vėl šiandieną 100 taškų, na, tą gynybą turbūt Gediminui Petrauskui taip pat turbūt reikėtų kažkaip tai stiprinti, kažkaip labiau akcentuoti, nes, na, turiu tokią statistiką, kad kai Pieno žvaigždės praleidžia daugiau nei 80 taškų šiame sezone, tai pergalės pavyko iškovoti vos du kartus. Na ir tai vienas rungtynės buvo su Vytautu, kai buvo pelnyta 116, tai aišku, kai pelnai 116, tai gali praleisti ir 80, bet, na, gynyba netrodo, kad Pieno žvaigždžių yra stiprioji pusė. Sunku, kad sakyti iš tikrųjų, ar yra tam tikras komandos prioritetas turbūt užmėtyti varžovus, ar ieškoti kažkokių tai patikimesnių žaidėjų žaisti gynybai, bet tiesą pasakius, aš turbūt matau, kad komanda galbūt daugiau ir yra orientuota į puolimą, nors šiandien tą puolimą stiprinti be abejo, neturint dviejų svarbių žaidėjų, galbūt ir nebuvo iš ko. Nu, Šiauliai be abejo nėra ta komanda, kurią lengva ir sustabdyti žaidžiant čia. Dar pridėkim prie viso to, kad tai nebuvo pačios geriausios rungtynės Biručiui. Labai iš tikrųjų akis krito, kad su žaidėjo rolė nesusitvarkė turbūt ir Sabeckis Donatas, ir Kristupui Žemaičiui prisijungus nuo suolo ne viskas sekėsi. Tai manau, kad aišku, rezultatas turbūt šiandien, na, toks, sakyčiau, skaudokas Pasvaliui yra. Gediminas Petrauskas prieš rungtynes akcentavo tai, kad reikia grumtis labai nuožmiai po lentą, bet, na, atrodo, to padaryti nepavyko. Šiauliečių persvara 42-23 atkovoti kamuoliai ir pirmąjį kamuolį puolime atsikovojo Slava Bobrovas tik tai trečiojo kėlinio pradžioje ir tada pelnė du taškus, na, ir tai buvo viena iš retų, sakykime, tų atakų, kai turėdavo Pasvalys antruosius bandymus. Na, turbūt čia taip pat galbūt Liso Šošį trūkumas, to paties Stepo Bobrausko, kuris, na, galbūt nėra pats aukščiausias žaidėjas, tačiau žinome, koks kietas žaidėjas yra Stepas Bobrauskas ir tikrai prieš jį pasiimti kamuolį yra labai labai sunku. Dar viena priežastis, tai turbūt Biručio buvimas po krepšiu galbūt net neužtikrina Šiauliams tą tikrąjį pranašumą, kiek galbūt net ir Pasvaliui atima kažkokį tai norą turbūt eiti po to krepšiu, kur ne vien tik tai Birutis yra, bet ir Vytautas Šarakauskas ir Urbučio buvo ten indėlis nemažas. Todėl aš galvoju, kad Pasvalys, na, ne tik, kad galbūt negalėjo, bet, na, tiesiog nelabai galbūt ir siekė to, sakykime, rezultato, kuris iš tikrųjų šiandieniniam krepšinį, tas kova dėl atšokusio kamuolio, yra kertinis dalykas. Gediminas Petrauskas, kai Šiauliečiai atliko tą spurtą, ketvirtajame kėlinyje, atrodo, galbūt šiek tiek pavėlavo su minutės pertraukėlė, turbūt galima buvo ir anksčiau paimti, nes, na, paėmė jau tada, kai buvo minus 13, turbūt jau kažką buvo sunku ir pakeisti. Jo, tai mes turbūt pasiskaičiavom, kad 10 taškų iš eilės praleisti ir tada paimti minutės pertraukėlę, be abejo, per didelis įsibėgėjimas ir, na, vėlgi, kaip treneris tą laužo žaidimą iš tikrųjų, kaip stabdo varžovus.
Nežinau, ar ta pertraukėlė galbūt buvo saugoma pabaigai, bet kaip tu ją išsaugosi, jeigu rungtynės būna pabėgę ir nebereikia jos tau galėtos minutės pertraukėlės. Trojus Teiloras, na, šiandieną turbūt susidaryti įspūdį buvo pakankamai sunku, bet na, matėme tas metimas, turbūt daug ką pasako, kad ir kalbėjome šiek tiek su Šiauliu, sakykime, treneriu štabu, kad na, tikrai nėra atakoje pats stipriausias krepšininkas, tačiau, kaip ir sakėte, na, Kristupui Žemaičiui ir Donatui Sabeckiui kartais reikia tokios pagalbos ir atrodo toks užtikrintesnis žaidėjas padėtų, galbūt ir dar šiek tiek atrištų jiems rankas, bet na, turbūt susidaryti apie šį žaidėją šiandieną kažkokias išvadas yra pakankamai sunkoka ir na, šiandieną žinome, kad baigėsi tas bandomas laikotarpis, neaišku turbūt, ar Šiauliuose liksis šis krepšininkas. Na, aš negalėjau ir neatsakiau į klausimą, nes neturėjau nuomonės apie šį žaidėją ir lygiai tą patį galiu pasakyti po šių rungtynių. Tiesiog nespėjom, neįmanoma pamatyti, metimas vienas buvo iš geros padėties, galima sakyti, klaikus ir turbūt daug ką pasako pats faktas jo nežaidimo, kad žaidėjo treneris neišleido tuomet, kada galėjo išleisti jį, tuomet, kada iš tikrųjų žaidimas per žaidėją nesiklyjavo, to nepadarė, manau, kad jo likimas Šiaulių komandai yra aiškus. Mantvydas Žukauskas šiandieną rezultatyviausias rungtynės jo BCF LKL čempionate 8 taškai ir 6 labai reikalingų metų, kai na, šiauliečiai atsilikinėjo, išėjo, pataikė 2 svarbius tritaškius ir timtelėjo komandai į priekį 19-metis krepšininkas, na, kokias matote jam perspektyvas? O labai iš tikrųjų įdomu, aš ir sutikau tėtį Mindaugą Žukauską ir pasveikinau su turbūt jo geru pasirodymu ir tėvai visada džiaugiasi, kai vaikam gerai sekasi, tai mes šiandien matom na, tokius du gerus pavyzdžius, tuomet galbūt, kai tėvai žaidė labai gerai prisimenu ir Biručio ir Žukausko šiandien ir Žukausko šiandien išėjimas, sakykime, tai buvo nu, toks labai svarbių momentų pataikyti du tritaškiai. Žaidėjas kažko panašus į tėvą, nes tėvas irgi buvo geras metikas, aišku, šiek tiek mažesnis ir manau, kad turi visai gerą ateitį iš to žaidės. Ačiū, Rūtenį. Na, žiūrovams taip pat jau po truputį sakome sudie. Priminsiu dar tai, kad šiandieną BCF LKL arenose vyko ir daugiau mūšių. Neptūnas nugalėjo Vytautą, ketvirtąjį kartą iš eilės pralaimėjo Utenos Juventus ekipą. Na, sakykime taip, kol kas, kol šiauliečiai renka pergalės jų artimiausi varžovai, kurios ir šiandien vienus iš jų parklupdė čia savo Šiaulių arenoje, taip pat Utenoje suklupo Juventus, na, tai suteikia dar geresnių šansų šiauliečiams, kurie kol kas demonstruoja puikią formą, 3 pergalės iš eilės, iš paskutinių 10 rungtynių laimėtos net 6 ir jie dabar įsitvirtina 5 turnyro lentelės vietoje su 10 pergalių. Mes jau atsisveikiname, paliekame Šiaulius rytoj tiesioginė transliacija iš Alytaus, ten Alytaus Dzūkija priims Panevėžį Lietkabelį, stebėkite tą transliaciją per BTV, taigi likite kartu su mumis 17 val. Rytoj sekmadienį įsijunkite BTV ir stebėkite BCF LKL čempionatą. Ačiū, kad buvote su mumis, iki.